Sveikas merginas, kaip jūs matote mane, ar gerai matote mane ir ar gerai mane girdite, tai yra esminis momentas. Pasižiūrėk, aš šiandien jaučiuosi tokia kaip balerina, sakau, apšviesta saulė, pakeitus lokaciją. Aha. Taip, mes šiandieną primenu, kad turime praktinę užduotį, praktinį užsiemimą, teoriją mes jau peržiūrėjom, kas nežiūrėjote jau teorijos, parašykite į mokymai marinašpak.lt. Špak jau šiandien skamba labai daug, nes pasakysiu jums naujieną, pas mus yra naujiena susijusi su špak brandu, tai mes džiugaujam šiandieną. Tai va, tai jeigu jūs nematėte teorinės dalies, jūs parašykite laišką ar, į mokymai eta marinašpak.lt, prašysiu adminų parašyti e-mailą čia ir jums atsiūs įrašą. Arba dar geriau prisijunkite prie mano Telegram kanalo ir įrašas yra įkeltas ten. Žodžiu, galite parašyti man Instagrame, aš jumis nukreipsiu. Taip, viskas gerai, žiūriu virš 100. O Jėzau, 150 moterų, kurios nori būti super gražios ir nori būti tokios, kurias neįmanom pasibėti. Ar yra tokių, kas nežiūrėjote įrašą? Iš tikrųjų, būtų labai įdomu sužinoti. Jeigu jūs nežiūrėjote įrašą, rašote 0, o jeigu žiūrėjote, rašykite 1, ne, arba pliusiukas. O, kiek daug nežiūrėjusi įrašą. Aha. Ok, gerai. Labai gerai. 0, 1, 0, 1, plius 0, 1, 0, 0. Wow, kiek yra nežiūrėjusi įrašą. Ok. Gerai. Tai trumpas ekskursas, ne? Aš pirmoje dalyje pristačiau sistemą, kurią aš išdirbau pati savo prakaitu ir krauju, kaip sakant. Ir sistema, kuri leido man iš visiškai nusivertinusios, tuo metu, kaip sakyt, namų šeimininkės. Daugiavaikės mamos, sakykime, aš niekada nebuvau tokia jau ten namų šeimininkė, aš visą laiką dirbau, rašydavau diplominius, kažką dariau, negaliu pasakyti, kad aš jau ten buvau podais apsikrovus, ne, tai yra netiesa, bet aš buvau visiškai tokia nusivertinus, nekaip atrodanti, žodžiu, savęs neprižiūrinti, nes mangi reikėjo pasirūpinti visais. Mano visi vaikai buvo prižiūrėti, viskas buvo kaip ir gerai, bet aš buvau visiškai neprižiūrėta ir negalėjau patirti kaifo iš gyvenimo. Ir faktas, aš jausdavus labai dažnai, kad aš einu kaip nematoma. Manęs nemato. Nemato vyrai, nematydavo, atrodo, mano vyras asmeninis, nematydavo manęs. Vaikai, atrodo, aš kalbu, manęs negirdi, aš prašau, niekas nieko neišpildo. Ir tokia nematoma būtybė tapau, tokia egzistavimo forma. Ir aš tada, nepasakau teorinėje dalyje, radau knygą pirmą, tai buvo rusų psichologas, tada jis buvo toks ant bangos, per televiziją rodė, aš tada dar televizorių žiūrėdavau. Ir tai būdavo Andrėjus Kurpatovas, nežinau, gal jūs žinote, gal nežinote. Ir aš pradėjau skaityti jo knygas ir mane taip įsuko, mane taip įtraukė, kad tai buvo iš tikrųjų tokia kelio pradžia, man suprasti, kad aš galiu gyventi ne taip. Kad galima, nes man atrodo, kad jau viskas, žinot, 3 vaikai, viso gero ir gyvenimas jau, kaip jis jau pasikeis, jau viskas yra kaip yra. Aš atsimenu, dalyvavau tokiam psichologiniam treningėm, jau tada jau skaitydama. Ir aš atsimenu, rašiau, kad aš labai norėčiau uždirbti 2,5 tūkstančių litų. Ir aš rašiau ir galvojau, kad čia yra kosmosas, čia yra neįmanoma. Aš galvoju, iš kur aš gausiu tokius pinigus, iš kur? Ta prasme, čia yra neįmanoma. Ir aš parašiau, kad aš noriu gal 2500. Ir kiekvieną mėnesį, kad ateitų dar po 10%. Ir čia buvo drąsiausia mano gyvenimo svajonė tuo metu. Ir viskas pradėjo rutuliuotis taip, kad galiausiai aš prisikaupiau jėgų, susirinkau vaikus, 3 savo, išėjau iš vyro, gyvename ne kažkaip pradžioje, bet aš daviau savo tikslą, kad aš pasieksiu ir aš gyvensiu taip, kaip aš gyventi noriu. Ir taip, kaip aš gyventi viduje svajoju. Nes kiekviena iš jūsų vis tiek turite viduje kažkokią svajonę gyvenimo, kuri yra aukštesnė negu jūsų dabartinis gyvenimo būdas. Ne? Ar yra taip? Papliusuokit man. Jeigu aš, pataikau. Kad aš gyvenu taip, bet aš noriu jausti čiūčiut geriau, turėti daugiau energijos, noriu geresnių santykių su vyru, galbūt geresnių sąlygų darbe, arba daugiau pinigų, daugiau kelionių, daugiau džiaugsmo mano dienose. Plius, liuks. Tai visą tai užtikrinti. Kiekvieną pliusiuką mūsų gyvenime tam, kad pasiekti bet kokį žingsnį. Mums yra reikalingas vienintelis dalykas – energija. Daugiau už energiją nėra brangiau nieko. Žmonės labai nori pinigų, ten ar dar kažko, bet pinigai patys savaime nepadarys jūs laimingais. Jeigu jūs turėsite krūvą pinigų ir gyvensite
saloje, kur nėra žmonių, ne, negyvenamo saloje, nu jie nepadarys jūs laimingų. Jums reikalingos tos galimybės, ne, kurias gali suteikti pinigus. Kiekvienas už pinigų mato kažką savo. Taip, tai nėra laimė. Tai yra instrumentas, kuris leidžia mums pasiekti atitinkamus tikslus. Ir kiekvienam savo, kažkam už pinigų slypi laisvė, kažkam saugumas, kažkam dar kažkas. Kiekvienas mato savyje, nu, piniguose kažką savo. Bet pinigai iš tikrųjų tai yra pinigai. Ne? Bet jie irgi yra, nu, jie gaminami energiją. Nu, turtingi tampa ne tie, kurie yra labai protingi, ne? Dažniausiai turtingi tampa tie, kurie turi labai daug energijos. Ir bendrauti mes norime su tais žmonėmis, kurie turi daug energijos. Ir jeigu jūs norite būti gera mama, jūs privalote turėti energijos. Nes net paskaityti vaikams knygą, aš atsimenu tuos momentus, kai mano vaikai sakydavo, mama, paskaityk man knygą, o aš tiek viduje neturiu gyvybės. Ir aš lygų skaitau, bet tas skaitimas, žinot, kaip vilkuos atrodo, šliaužiu per asfaltą. Ne? Ir neturiu kuo pasidalinti su tais vaikais. Jie žiūri mane, žinot, kaip alkanė energijos, vadėmėsi, duok mamam. O aš neturiu, aš buvau tuščia. Aš tada palikdavau juos ir stengdavausi išeiti ir pabūti atskirai. Nes mes turime prisipildyti, mes turime kažko pasidalinti. Tu nori turėti gražų santykį su vyru, tu turi turėti energijos, kad tau neskaudėtų galva, ne, kad tu būtum su aukštu libido, ne, kad tu patirtum kaifą nuo sekso, nes kiek moterų gyvena visiškoje anorgazmijoje. Ne todėl, kad jos fiziškai negeba jo patirti, bet todėl, kad tam, kad patirti orgazmą, mūsų organizme turi cirkuliuoti energija. Kitaip negali būti. Suprantat? Tai va čia energija, darbe energija, net ir visi klientai ar sekėjai, ar kas bebūtų, ateina pas jūs ant jūsų energijos. Kai aš kūriau masažinį verslą, ne, tai tada tiesiog jau dirbti kaip masažuotoja, man visi sakydavo, Marina, nu kur tai eini, masažuotojų, yra va, nu šmakalių valgyk, ten bla bla bla. Aš sakydavau, okei, aš vis tiek einu, nu aš būsiu ten 1001 masažuotoja. Ir aš žinau tiksliai, kad visi mano klientai dauguma atėjo ant energijos. Sako, iš tavęs išeini, kaip pasikros, sako, kaip batareika būtum įkišęs į vieną gražią vietą. Ir aš sako, paskui aš skrendu ir spinduliuoju. Štai kas yra energija. Tai vat mano tikslas visada buvo padaryti. Net ne tai, kad tapti laiminga, transformuotis, ten, ar būti gražia, ar būti be raukšlių. Net tas buvo tikslas. Tikslas būtų jausti, kad aš gyvenu. Nes kartais net ir analizė visi yra geri. Ir namuose yra gerai. Ir tas yra ok. Ir viduje yra toks, atrodo, norisi susitraukti ir kaip rėkti, vat, verkiant. Nes viduje yra tuščia. Ir reiškia, kažkur iškrito sistemos dalis. Ne? Mes patys esame sistema. Ir mūsų visas gyvenimas yra sistema. Ir tam, kad pasiekti atitinkamą tikslą, turi užsisukti visi ratai. Automobilis yra sistema. Ne? Jeigu automobilį išrinksi atskirom dalim, visos tos pačios dalios tik nesujungtos į sistemą. Automobilis nevažiuos. Ne? Jūs galite išdėlioti ant stalviršio ten buroką, mėsą padėti, bulvę, morką, ten dar kažkas, bet tai nebus barščiai. Kol tu jų nesujungsi atitinkamom proporcijom, nepadarysi ten šaltai baltai savo moteriško, ne? Nebus sistemos, nebus skonio. Tai vat ir mūsų gyvenime, tam, kad mes jaustume gyvenimo skonį, tam, kad mes džiaugtumėmės savimi, kad mes atėjusius prie veidrodžio nežiūrėtume, o, žiūrėk, va, nauja raukšlė, ten ar kažkokia dėmė, ar dar kažkas, o kad mes žiūrėtumėmės į veidrodį ir galvotumėm, wow, aš atrodau šiandien geriau negu vakar. Man vakar man taip atrodo, parašė, gal jūs žinote, gyvas veidas, žinot, paplisuokit man, Rūta Gedraitinė. Iš Kauno masažuotoja, labai žymiai iš tikrųjų. Ir mokėsi pas mane. Ir pažiūrėjo man komplimentus, sako, blin, užkėlė tokią kartelę, kad sunku dabar kažkur mokytis, nes neįtinka niekas. Ir jinai sako, aš norėjau parašyti story, įrašyti. Ir ieškojau mūsų nuotraukų. Ir atsiuntė man mūsų nuotrauką, nes jį mokinosi prieš 3 ar 4 metus. Sako, Marina, mes dabar atrodom geriau negu tada. Ir tai yra tiesa. Aš sulig kiekvienais metais jaučiuosi geriau savo kūne. Aš atrodau 100% geriau sulig kiekvienais metais. Faktiškai, kad aš sensiu. Aš nesiekiu atrodyti 25 ten, ar ten 30, ne tame esmė. Esmė tame, kad aš praeidama pro veidrodį, norėčiau savo mirktelti. Esmė tame, kad aš atėjusi prie veidrodžio, žiūrėdama savo akis, galėčiau nusišypsoti. Ir sakyti, ei, mergit, mes kylam. Ane? Kas buvo mano stovykloje? Mes kylam. Mes nesileidžiam ir nepikuojam, ne, ten į apačią, mes kylam mūsų energija su tavim, nes tu esi mano geriausia draugė, tą, ką aš matau atvaizdę. O atvaizdę mes matome, ką mūsų fizinį kūną. Visa problema yra tame,
kad žmonės dabar labai daug yra nukreipę savo dėmesį į psichologiją, psichosomatiką. Nu, psichosomatika dar ok, kadangi ten yra somatika, tai yra kūnas mūsų fizinis. Viso, karmologija, ten astrologija, ką tik norit. Viskas gerai. Visa tai yra sistemos dalis. Bet žmonės pradėjo pamiršti fizinį kūną. Apart kaip per fiziniam kūnui, ką, ypač mes moteris, mes turime tik pretenzijų, žiūrėk, čia ribaliukas, čia tas negerai, čia tas negerai, o kas tavo kūne yra gerai, kiek kartų jūs ateinate prie veidrodžio, pat sąžininkai pasakykit man, bet ateinate prie veidrodžio, pasižiūrite ir sakot, oh, ir žiūrite, kas pagerėjo, ne kas pablogėjo, bet va, kas pagerėjo. Kiek kartų dienoje arba vat savaitėje jūs žiūrite į save ir grožitės? Hmm? Galit skaičių parašyti. Vienas, du, minus du. Niekada. Tik prie tiem. Mes dažniausiai, duodama Monika, nu tą aš jau supratau, Monika. Mes dažniausiai reiškiame pretenziją savo, retai, be abejo. Na, aš puikiai suprantu, nes aš irgi taip gyvenau. Nu, 7 dienas kartus per dieną. Retai, 7 kartus savaitę, labai gerai. Kasdien gražiuosi, pagerėjusi veido, da labai gerai, bet kažkas turi būti daroma, ne, Deivylė tam. Kas daroma tam? Niekada. Bent kartą dienoje, nuostabu, Silvija. Labai gerai. Būtent pasigrožėti. Ne? Nes aš matau klientės ir aš girdžiu, Edita Šliaužia, visa mano akademija čia. Taip, į dieną porą kartų nesportuoju jau pusę metų ir grožiuosi keičiančiamis formas. Super, kasdien, visą dieną. Taip, reikėtų dažniau, labai retai kartais. Labai džiaugiuosi. Ne? Jeigu jūs tai darote, tai yra nuostabu, tai jau yra kelias į, žinot, kai jūs grožite savimi, kai jūs žiūrite į save ir matote kažką gero, ne? Kur jūsų dėmesys, ten jūsų energija. Ten, kur energija, ten auga. Ir jeigu jūs matote savyje grožį, jūs visą savo pajėgumą pajungsite tam, kad padaryti save dar gražesnę. Dar grakštesnė, ne, gal lieknesnė, nebūtinai, kad išdžiūti, bet tam, kad aš neturėčiau perteklinės energijos. Kiekvienas jūsų riebalinis perteklinis kilogramas ar 100 gramų yra jūsų neišnaudotas gyvenimo potencialas. Tu turėjai, kažkam gimė energija, arba tu ją suvalgi, ne, bet tu jos nepanaudoji tam, apie ką buvai pasvajojusi. Arba pasakai kažkam kitam taip, o savo pasakai ne, tai tu neišnaudoji tos energijos tam, kam tu norėjai ir ji nusėda tau ant kūno. Visi jūsų riebalai yra neišnaudota energija. Nu, nes net ir fiziologiškai, jeigu mes kalbėtumėm mediciniškai, ne, tai reiškia, kad energijos kiekis viršijo išnaudotą energijos kiekį. Jūs arba privalgote tos energijos, ne, bandant kažką užkimšti, arba tiesiog, va, jūs turite energijos, jūs jos neišnaudojate, todėl auga riebalai. Tai va, tai yra iš tikrųjų jūsų gyvybinis potencialas. Žinau situaciją, kai moteris kiekvieną dieną savo prieš veidrodį sako, kokia graži, davė savo pozityvią energiją, tada jinai tikrai po mėnesio kažkur atrodė graži 100%. Aš trumpa istorija ir bėgu. Aš prieš išeinant iš savo pirmo vyro, aš anksčiau stovėdavau prieš veidrodį ir visą laiką peikdavau save. Peikdavau. Ir jisai man antrina. Aš sakau, čia tas, jo, ir aš sakydavau, kokia negraži mano nosis, aš vadindavau gruzlinišką, jis man sako, tu Georgia film, toks tipo juokelis, ne? Ir visą laiką būdavo toks nuvertinimas, kodėl, nes aš pati save nuvertinau. Tai buvo mano realybė. Ir paskui praėjo laikas ir aš jau pradėjau nuo jo atsiskirinėti, pradėjau auginti save ir pradėjau daryti eksperimentą. Aš prieidavau prie veidrodžio iš pradžių, visai ne taip jaučiuosi, visai ne tą matau. Ir sakau, wow, kokia aš graži, kokia aš, wow, 3 vaikai, kokia figūrytė, wow. Ar visiškai iš pradžių pati to netikėjau, ką sakiau, viduje mano zuikis, o taip slėpėsi. Ir aš pradėjau tai šnekėti, iš pradžių žiūrėjau į mane tokiam keistom akim, dabar, ką tu čia, o aš stoviu, kad maivaus prieš veidrodį, aš maivausi. Ir jisai žiūri mane, nu come on. Ir paskui po truputį žiūriu, jisai mažiau pradėjo juokauti apie mano išvaizdą. Ne? Jis visą laiką irgi sakydavo, ten tu. Jis man sakydavo, kad aš simpatiška tik kai pasidažius, kai nepasidažius, ne, jis man galėdavo užmesti. Mano vyras geriausias, jisai žino, kad gražus ir tu jam užtenka. Vyrai iš vis dažniausiai, ne? Ir gražuolis. Mes moteris esame labiau išoriškai referentinės. Mums sunku yra savo pačioms pakelti ūpą. Suprantat? Todėl vyrai yra labiau vidaus referentai. Jie gali pasakyti, aš gražuolis, aš šaunuolis, ir bėgu. O moteris, jūs galite sakyti, aš tau faina, graži, ten visa kita. Tu išeini ir sutinki, ką nors, ir tau pasako, tu gal sergi, kažkaip blogai atrodai, viskas.
Tu gali savo sakyti, ne, tai čia tu pati, bet jeigu pasakys 3, 5 žmonės ar 7, kad jūs blogai atrodote, jūs pradėsite jaustis prastai. Todėl moteris tiesiog privalo apsupti save žmonėmis, kurie ją palaiko. Tai yra vienas iš priežasčių, kodėl aš kūriau akademiją. Ten yra moterų bendruomenė, kuri palaiko vieną kitą. Mes negalime būti tarp žmonių, kurie mus menkina, ne, kurie mus nuleidžia, nes netrūksite pačios save susimenkinti. Ne? Tai yra momentas, kai, kuris įvyksta tas lūžis ir taip yra. Todėl čia jų yra mūsų atsakomybė pačių apsupti save tokiais žmonėmis, kurie sako, wow, tu graži, tu šauni, tau pasisekė, ta prasme, nepasisekė, tau pasisek, pavyks, ne? Wow, čia yra tavo nuopelnas, tu protinga, tu šauni, ten, nežinau, tu gera, dar kažką. Mums to būtinai reikia, tai yra tokie emociniai apkabinimai, kurių labai reikia moteriams, nes nuo jų kyla mūsų oksitocino lygis, kylant mūsų oksitocino lygiai, mes galime jaustis laimingos ir sėkmingos. Ok, tai papasakosiu jums iki galo savo pliotką apie pirmą vyrą. Tai va, ir aš tiek save užbūstinau, aš pradėjau gerai atrodyti, aš pradėjau uždirbti daugiau, nes aš pradėjau tikėti savim. Aš pradėjau žiūrėti į save, kol aš save giriu, aš žiūriu į save, savo akis ir viską. Ir aš tiek savo į tokią padariau neurolingvistinį programavimą NLP, nežinodama faktiškai apie tai nieko, kad pasikeitė viskas. Ir aš jau tada buvau pasiruošusi išeiti jau iš vyro. Ir jis po laiko, nors jau mes ten gyvenome pusmetį skirtingose kambariuose, ir aš jau planavau išeiti, ir jis jau žino, kaip povas toks. Ir jis man kažką, aš tavęs noriu, sako. Sako, come on. Ir mes važiavom mašiną, sakau, žinai ką, mielasis, kaip aš dabar atrodau ir jaučiuosi, tai aš ir pati savęs noriu, sakau, tu manęs čia nelabai ir nustebinai mane. Sakau, ir čia buvo mano top frazė, turbūt po kurios pasikeitė mano gyvenimas, ne, kad aš sakau, kad aš pati savo fine. Ne, tai va tas lygis, kai aš atėjau į tą lygį, tai buvo momentas, kai mane pradėjo pastebėti gatvėje, kai aš privažiuoju su mašina, kad žiūri vyras, ir aš pradedu gauti žvilgsnius ir aš supratau, kad aš gyva, aš pradėjau skleisti kitokią energiją. Aš tuo momentu dar nelabai pasikeičiau išoriškai, nes aš kai pamačiau savo nuotraukas, man atrodo, kad čia yra košmaras, bet aš pradėjau žydėti iš vidaus. Ne, jau po truputėlį aš pradėjau skleistis ir tai jau pasireiškia. Tai vat mano tikslas yra padaryti, kad kiekviena moteris jaustų, kad ji žydi, kad kiekviena moteris, žiūrėdama į save, galvotų, kaip faina, kad aš gyvenu. Koks abejonas yra tas mano gyvenimas. Ne? Tai va, tai yra mano nuoširdus tikslas ir kiekvienai. Tai va, praeitą kartą aš paaiškinau, kaip teoriškai, iš ko susideda sistema. Visa mano sistema veikia tam, kad jūs turėtumėte daugiau energijos, kurią jūs galite, nes jūs turite, energija yra kaip piniginiai pinigai. Ir jūs galite spręsti, aš noriu išleisti šitam, aš noriu išleisti šitam savo energiją, šitam. Ir taip jūs galite turėti gyvenime viską, apie ką jūs svajojate, jeigu jūs turėsite pakankamą energijos lygį. Bet tam, kad turėti tą energijos lygį, mes turime būstintis. Mūsų organizmas yra sukurtas taip, kad jis pats generuotų energiją, bet energija generuojama judėjime. Bet, ir sako, praeik 10 000 žingsnių per dieną, tai yra super gerai. Taip, bet jeigu tavo kūnas yra pusiau sugriuvęs, jeigu tavo pėdos yra pagriuvusios, jeigu tavo laikysena prasta, fascijos sutrauktos, kvėpavimas blogas, tai tas 10 000 yra ne gerinimo sveikatos, bet bloginimo. Tai yra 10 000 klaidų. Tu įneši į savo atminties programą. Suprantat, tam, kad mūsų organizmas pats save užbūstintų, mums nereikia daug energijos ir gauti. Mes patys ją eini ir darai. Ir kuo daugiau darai, tuo daugiau padarai, tuo daugiau energingesnį jauties. Manęs kartais klausia, ką tu vartoji, ką tu darai. Ne? O aš nuolat esu judėjime ir aš dėl to nepavargstu. Mes pavargstam ir perdegam ne dėl to, kad mes darome daug. Mes pavargstam ir perdegam dėl pasipriešinimo. Mes darome tai, ko daryti nenorime, ką galbūt privalome, bet nenorime. Ir tas pasipriešinimas neleidžia mums pasipriešinimas išeikvoja visas mūsų jėgas. Mes galime padaryti dar daugiau, negu jūs galite savo įsivaizduoti. Tiesiog mes turime eiti ten, kur mes norime eiti ir daryti tai, ką mes norime daryti. Bet svarbiausia yra judėti. Taigi, 7 elementai. 12 metų aš dirbau su klientais kabinete, pradėjau kaip kosmetologė, nes aš norėjau, kad visos būtų labai jaunos ir gražus, labai norėjau daryti visoms injekcijas, nes man atrodo, aš svajojau būti gydytoja, bet susirgo mano tėtis vėžiu ir aš negalėjau tapti gydytoja ir aš paskui ieškojau, ką aš galiu daryti tokio panašaus. Ir radau, kad aš galiu būti kosmetologė ir leisti vaistus ir būti labai, padaryti taip, kad visi būtų laimingi, gražus ir
ir sveiki. Ir aš mokinausi, ir išsimokinau, ir dariau iš pradžių injekcijas, kol taip įsigilinau į tą temą, kad supratau, kad tai yra ne mano sąžiniai, aš negaliu daryti to žmonėms, ne, ir aš perėjau į kitą klasę. Ir kol aš mokinausi, aš vapšė sakydavau, kad masažuotojai visi yra šarlatanai, kad tai yra vapšė zuikio dainos, kad tai yra nesąmonės. Ir per masažo pamoką, mes turėjom nuostabią mokytoją masažą, aš įleidau rankas į kūną ir įvyko magic. Tai va, ir įvyko magija. Ir aš supratau, kad kūnas keičiasi po mano rankomis. Ir aš tavo tuo momentu aš suvokiau, kad per odą, nu daug nepadarysi, oda tik viršutinis sluoksnis. Oda yra organas, didelis organas, ne, kuris yra kaip indikatorius to, kas vyksta viduje. Per odą tu nepasidarysi jauna, tu gali pridrėkinti, ją primaitinti, duoti jai vitamino C, duoti jai peptidų, duoti jai bet ko, ne, kad oda atrodytų sveika. Bet jeigu viduje fascijos yra sutrauktos, jeigu viduje nėra deguonės, neatkeliauja, net deguonės yra mūsų variklis, kuris užsuka Krebso ciklą ir gaminimą energijo. Ne, jeigu tu nekvepuoji, deguonės nėra, tavo oda bus pilkšva, kokį kremą tu be užsiteptum, ką tu be padarytum. Jeigu tavo laikysena yra prasta ir veninis nutekėjimas yra apsunkintas ir limfinis nutekėjimas yra apsunkintas, tai tu būsi dar ir išburkus, tai ne vienas kremas, ne viena procedūra su tuo nesusitvarkys, o injekcijos padarys dar blogiau dėja. Tai va, tai visas mano darbas davedė mane iki to, kad aš jau galvoju, reikia dirbti su raumenimis, paskui su fascijomis, tai čia laikysenos, o laikysena, neužtikrinti, reikia kvėpavimo, nes reikia, kad nebūtų paburkimų, reikia limfos ir va taip aš ėjau gilin, kol dėjau, tai ir kauluose dar yra reikalų, reikia dar ir su kaulais padirbėti. Ne? Tai va taip susikūrė po truputėlį visa mano sistema ir aš atrodo sukūriau sistemą ir paskui galvoju, jos daro tas mankštas, o kad paskui užmeta, o rezultato nėra, o dar blogiau, ir kam reikalas. Ir dėjau iki jau pasąmonės, darbo su pasąmonės blokais, iš pradžių dirbau su savivertė, paskui supratau, kad savivertė yra tiesiog lyginimas savęs su kitomis moterimis, tu visą laiką būsi arba geresnė, arba blogesnė ir tokiam žaidime esi nuolatiniam. Kol supratau, kad mes turime turėti savimonę, tai turi būti savimonė, kai aš žinau, kas aš. Kai aš žinau, ko aš noriu, kai aš žinau, kur aš einu, tai nėra vadinama savybė. Tai galima sakyti, kad tai yra vidinė vertė, bet kai aš turiu savimonę ir savigarba, pagarba savo, visas mano pasaulis keičiasi. Keičiasi mano santykis su visais žmonėmis, keičiasi mano požiūris į save ir kai aš pradedu kažką daryti dėl savęs, aš jau nebemetu. Nes aš gerbiu save, aš gerbiu savo sprendimus, aš gerbiu savo sprendimą valgyti atitinkamai, aš gerbiu savo sprendimą treniruotis atitinkamą kiekį laiko. Tai yra mano sprendimai, kurie yra svarbus. Tai va, taip ir susidėjo visa mano sistema. Mes pradedame nuo pėdų, būtinai, nes jeigu jūsų pėdos yra užspaustos, užsuktos, ten, ar kaip tik labiau per daug laisvos, tai įtakoja visą jūsų kūną, neįmanoma, nedurėti, čiut sugriuva, jūsų pėdas čiut nueina į vidų, jūs jau keliai eina į vidų, kartu traukia dubenį ir jūs jau turėsite štai tokią laikyseną, turėsite jos mens skausmą. Jeigu atvirkščiai jūsų eina į išorę, ant išorinio skliauto atsistoja kojas, jūs galite iš karto bandyti. Ne? Tada dubuo kaip tik eina labiau į priekį, per daug tiesus būna linkis ir tada jūs norėsite, manęs nelabai matosi, norėsis kūprintis, viskas prasideda nuo pėdų, visos mūsų fascinės grandys kūne prasideda nuo pėdų ir net diafragmos savijauta nors, būklė, jos darbingumas, dalinai priklauso nuo pėdų, nes nuo pėdų priklauso tai, kokios būklės yra kaklas, o tarp 3 ir 4 slankstelio išeina diafragminis nervas, kuris eina gilin ir įnervuoja diafragmą. Tai jeigu dėl pėdų yra suprastėjusi laikysena, gali būti užspaudžiamas diafragminis nervas ir jis nifiga neįnervuoja jūsų diafragmus, jį negali veikti. Jūs galite daryti bet kokius pratimus, kol jūsų kaklas yra užspaustas, niekas nepaveiks. Taip man sakė būtent osteopatas, atsimenu pėdas lankstė, nes viskas nuo pėdų. Viskas prasideda nuo pėdų. Pėdoms reikia skirti dėmesį faktiškai kasdien, nes mes ką darome, nešiojame neteisinglingą avalynę, jau mes turime įprotį iš seniau, labai daug ko iš moterų, dėl aukštakulnių, kokius mes batus nešiodom panus, ne jokius, už 3 kapeikas, arba iš vis ten tiesus, arba dar kažkoks. Tai va, ir
jau pasikeitė struktūra, nes pokyčiai būna, iš pradžių funkcija pasikeičia, ne? Pavyzdžiui, blogiau lankstosi petys, bet tai yra tik dėl vat, funkcijos sutrikimas. Bet gali būti, ne, kad, nu, negali būti, o jeigu ilgai funkcija yra sutrikusi, pradeda keistis struktūra, ne, kaulas jau pradeda linkti, mūsų kaulai yra pakankamai plastiški. Ir kai ilgą laiką jis yra tempiamas raumenų ir raiščių, ne, pavyzdžiui, ar sausgyslių, jis gali sulinkti ir kaulą atstatyti pilnai atgal iki tokios platformos. Yra beveik neįmanoma. Nu, ta prasme, žiūrint kiek laiko, ne? Nes aš turėjau ir skoliozę, ir kifozę padidintą, ir ištiesintą juosmenį. Pas mane labai daug buvo problemų su sveikata ir ideali mano laikysena. Vargu ar kada nors bus. Bet aš galiu sugražinti bent funkciją, ne? Kad aš gerai jausčiausi. Bet tam aš turėsiu dirbti visą savo gyvenimą ir aš esu pasiruošus kaip atidavimas Danės, ne? Ta prasme, dėkingumo mano kūnui, kad jis atlaikė viską, ką aš jam buvau užkrovus, ne? Nes jis tikrai turėjo atlaikyti nemažai, būtent kas liečia psichologinius veiksmus. Užtat mano kaklo raumenys spazmuoja, trigeriai veidas smunka žemyn. Taip, mūsų veidas, jeigu jūsų veidas plaukia į apačią, jūs pradėti turite kaip minimum nuo šios zonos, kaip minimum. O dar geriau nuo kaktikaulių, o dar geriau nuo pėdų. Nu, pėdos yra bazė, ne? Bet mūsų veidas, moterų, prasideda ne čia. Kai jūs dirbate, masažuojate vien veidą, veidas yra kaip ekranas, kaip jau yra, žinot, kuris demonstruoja, kas vyksta apačioje. Visą laiką atsiminkit, darbas su kakta, jeigu mes dirbame, norim įtakoti viską nuo antakių, mes einame ir išdirbame visą nugarinę grandį, ne? O jeigu mums smunka veidas, viskas, kas eina nuo orbitos kraštų į apačią, mes ieškome apačioje priežasčių. Tai va, turi būti išdirbtas dekolte, mes šiandien gerai išdirbome akademijoje dekolte, turi būti išdirbtas kaklas ir tik tada mes galime dirbti keliant, pavyzdžiui, skruostus. Ne, išdirbti turime aponeurozę, nes žiūrėkit, mūsų eina fascijos, jau dabar turbūt visi žino, fascija, ne, kas yra. Parašykit man, patvirtinkit, kad bent jau girdėjau, kas yra fascija. Fascija, ne? Tai yra toks kolageno pluoštas, parodysiu jums, va, kaip tik, nereikia, o pasirodo ir reikia. Va. Labai panašus darinys, vaikas kaip žinodamas atnešė. Va, žinot, vienkartinės yra paklodės. Tai va, mums po oda yra va, lygiai labai panašus darinys. Ir jis yra ir po mūsų oda, nes eina oda, raumuo ir kaulas. Ne? Tai va, eina oda, fascija, raumuo, fascija ir kaulas. Ne? Tai va, jis yra va, maždaug tai toks. Ir jeigu mes jį tempsime, lėtai, barom prieš įtempimą ir tempsime. Ir mes jį galime ištempti tikrai nemažai. Ne? Va. Jis tempiasi, bet tam reikia laiko ir kantrybės, sakykime, ir mes pratampame. Jeigu mes čiū duodame greitesnio poveikio, jis plyšta, ir fascijos paplyšta. Organizmas labai staigiai stengiasi jas užadyti, bet ten, kur yra užadyta fascija, nes buvo plyšimas, arba buvo, pavyzdžiui, operacija, ten yra toks kaip randas, ant fascijos yra sustorėjimas. Ir toje zonoje yra padidintos įtampos zona ir ji pradeda sutempti viską į tą zoną. Jeigu jūs turite cezario pjūvį ar apendiksą, ar kokį pjūvį beturėtumėt, aš, pavyzdžiui, turiu čiurnos raištį operuotą. Jūsų visos fascijos, jūs esate tokia įvilkta, va tokį kostiumą, visa po oda, ne? Tai va, tai yra bent jau mūsų paviršinė fascija. Visą mūsų kūną pradeda sutempinėti iš vidaus, va, po truputėlį fascijos, nestaigiai, bet pačiučiut, kaip voratinkliu, susiurbinėti į va, tų padidintų įtampos, į tas padidintų įtampos zonas. Ne? O jų gali būti kelios, todėl mumis išsuka, vienas petys aukščiau, asimetrijos atsiranda ir panašiai. Todėl norint turėti veidą, kuris iš tikrųjų laikosi. Ne tai, kad mes šiek tiek padirbėjome ten su skruostais, pavyzdžiui, ir panašiai. Ne? Nes žmonės bando tonizuoti skruostų raumenis, ten daro pratimus iš karto. Neatlaisvinę aponeurozės. Tai yra nusikaltimas prieš save. Kodėl? Neatlaisvinę aponeurozės, neatlaisvinus mūsų depresorių. Nes mūsų veido raumenis, jie vienu galu tvirtinasi prie kaulų, kitų galų tvirtinasi prie odos, įsipina į odą arba į kitą raumenį. Tai vat jie tokie tabalai, nesakykime, vienu galu, nes kūne visi raumenys tvirtinasi kaulas, ne? Dažniausiai jie persimeta per sąnarį, ne? Nes jie sutvirtina kažką ir kažką judina. Mūsų raumenų užduotis yra kažką judinti. O čia mes reiškiame emocijas. Ne? Bet veido raumenys neturi savo fascijos, jie yra įpinti į bendrą fasciją. Ir pas mus yra raumenys, kurie atsakingi už kėlimą, tai levatoriai vadinami, ne, kurie kelia ir formuoja mūsų skruostų obuoliukus. O yra depresoriai, kažkas, kas tempia į apačią. Ne? Tai va, depresoriams priklauso, pavyzdžiui, raumenys, kurie nuleidžia
lūpos kampus. Ir tai yra vieni pagrindinių depresorių. O raumenys mūsų visi sueina į vieną tašką, va štai čia. Ir depresoriai visada yra stipresni už levatorius. Nes tempti pianiną į apačią yra daug lengviau negu tempti tą patį pianiną į viršų. Suprantat, padeda gravitacija, žodžiu, traukti į apačią viską yra daug paprasčiau. Ir žiūrėkit, kai mes gimstame, visi raumenys yra tolygaus įtempimo ir vaikas, jis šypsosi, nusišypso, visi raumenys gali normaliai funkcionuoti. Bet kai šis raumuo įeina į spazmą ir mes vis dažniau turime tokią veido išraišką, visi kiti raumenys, jie pakeičia savo ilgį, suprantat, jis nutempia su savimi, va tą tašką, į kurį ateina visi raumenys, ir šitiems raumenims tampa jau daug sunkiau dirbti. Ir jūs jeigu net laisvinti šio raumens ir dar apkrauti šituos raumenis, jūs tokį chyliką paimat, pavyzdžiui, kur atvedėt į sporto salės ir taip yra pavargęs visas, ten sveria 22 kg, o jūs jam užmetat štangą 100 kg ir sakot, pritupinėk. Tai jis sulūš, jis nieko nebegalės padaryti. Todėl pa žmonės, kai būna ilgai įtemptas, pavyzdžiui, depresorius, jie stengiasi ir pavarsta ir sako, eik tu, žinai, ir nuvažiuoja ir gaunasi, kad mes turime čia nazolobelinę raukšlę. Žmonės vis nori pripumpuoti, ten suleidžia ten hialuroną ar panašiai. Supraskit, kad kai jūs suleidžiat hialuroną, jis dar labiau pritraukia vandenį, čia tampa dar daugiau svorio ir dar daugiau viskas laikui bėgant važiuoja į apačią. Tai va, tai aš noriu, kad jūs suprastumėt, kame esmė. Mes turime atlaisvinti depresorius, mes turime atlaisvinti zoną aplink ausis, mes turime atlaisvinti aponeurozę, nes viskas, va štai šitaip galiausiai per fascijas kyla į vieną Baichoway, yra toks Baichoway taškas, va štai šičia, ties viršugaliu. Ir viskas sueina štai ten. Ir jeigu čia yra viskas sulypę, suprantat, o mes iš čia bandome viską pakelti. Dainam iki čia, pastovės, kol biški pasimasažavai ir paskui vėl nuvažiuos. Nes kaip, niekas neveikia, masažai neveikia. Aišku, neveikia, nes tu neišdirbai sistemos. Idealu, kai tu išdirbi aponeurozę, išdirbi pėdas, jau tu išdirbai du sistemos, du galus. Jau visa kita struktūra daug lengviau pasiduos. Ok, ir tiek aš norėjau jiems papasakoti. Aš stipriai su limfa ir su kvėpavimu negalime dirbti, nes jūs esate jau šiandien valgiusios, tokie dalykai atliekami anksti ryte, kai jūs dar esate nevalgiusios ir tai yra pirminiai dalykai, kuriuos mes atliekam. Šiek tiek mes prajudinsim limfą, vis tiek judinti galime, tik negalime stipriai dirbti su diafragma. Aš labai tikiuosi, kad jūs nesate labai jau dabar stipriai prisivalgiusios. Jeigu esate, tai labai minkštai atlikite pratimus. Dirbsime čiūčiut. Aš pradėsiu po kelis pratimus. Tikslas mano, kad jūs pajaustumėte skirtumą savo savijautoje prieš ir po. Ir be abejo pamatytumėte tai ant veidų ir turėtumėte šiokį tokį namų rinkinuką pratimų, kuriuos galėsite atlikti tada, kada jums bus patogu. Faktas, kad aš jums rodau, tai tam, kad pristatyti mano programą Harmonija. Nes Harmonijoje, jūs kiekvieną dieną moteris skiria savo apie 90 minučių savo laiko. 90. Labai dažnai aš girdžiu, kad iš kur aš gausiu tiek laiko? 90. Jūs suprantat, kad 90 minučių jūsų laiko yra 6 procentai jūsų dienos. 6 procentai, kuriuos jūs galite ir turite skirti savo. Tai yra 6 procentai jūsų dienos, bet tai yra beveik 100 procentų jūsų gyvybės. Ar jūs keliausite su manimi, ar nekeliausite su manimi? Išskirkite savo dienoje tuos 6 procentus, jie padaro stebuklą. Atsikelkite 5 ryto, pajauskite tą ryto magiją ir skirkite. Pasimkite, jeigu jūs neįsite su mumis, paimkite šį kompleksą kažkuriuo metu. Jis irgi gali jums pasitarnauti, bet duokite savo to rūpinimuose, jūs pamatysite, tai atsiperka su kaupu. Tai va, mes padarysim po kelius pratimus, pėdams, laikysenai, kvėpavimui, atliksime testą, pasižiūrės visą nemėgstamiausias harmonijos testas, pilų pirštų kilnojimas, visos, kas dalyvaujate harmonijoje, galėsite pasidžiaugti, jeigu atliekate. Nes mūsų rankos yra tiesiogiai susijusios ir su mūsų laikysena, ir su mūsų diafragma. Jūsų plokščias pilvas ir jūsų diafragma faktiškai kabo ant rankų. O rankoms niekas neskiria dėmesio, rankos būna sulypusios, jos būna ir tirpsta, ir šala, ir visa kita, rankoms irgi reikalingas dėmesys. Ir tam, kad rankos funkcinės linijos būtų optimalios, mes irgi, rankų linijos demonstruoja mums, kokios būklės yra mūsų
mūsų diafragmos būklė. Tai va, tai padarysime laikysenos, kvėpavimus, kelis pratimus, kelis limfos ir padirbės, parodys jums neilgą kompleksą su veidu, kurio jūs galėsite panaudoti. Ta prasme, pasidirbėsim su kaklu, su aponeuroze, tam, kad jūsų veidas iškart tonizuotųsi. Tai bus toks nedidelis mini kompleksiukas, plius minus užtruksime iki valandos. Manau, kad apsitvarkysime apie 45 minutėlės. Gerai? Tai patikėkit, visos turim laiko, priklauso tik nuo mūsų noro. Priklauso nuo mūsų noro ir nuo suvokimo, kodėl man to reikia, kodėl, kas bus, kai aš būsiu kitokia, kaip pasikeis mano gyvenimas. Nes 100% iš jūsų parašėte, kad jūs norite, kad jūsų gyvenimas būtų geresnis, bet tam, kad gyvenimas būtų geresnis, aš turiu užtikrinti, kad aš geriau jaučiuosi pati šiame gyvenime. Ok, esate pasiruošusios daryti? Paplisuokit, kiek iš jūsų esate pasiruošusios kilimėlius. Dar būtina paminėti, kad nebūtina visas 90 minučių turėti vienu metu. Tą 90 minučių galim paskirstyti per visą dieną. Be abejo. Svarbu iš ryto pasidaryti kvėpavimą ir limfą veikiantį. Ačiū labai. Nes ten yra ir teipavimas. Teipavimą tikrai galima pasidaryti ir vėliau, nes su teipais nereikėtų eiti miegoti. Tai reikia nuo 2 iki 4 valandų, pavyzdžiui, būti su teipais, kad ir nuo valandos. Dažniausiai užtenka. Tai galima išdėlioti laikę. Idealu faktas, kai tu atsistoji ir tu 90 minučių lieti save, nes tuo metu, kai mes save liečiame, kiek dažnai jūs save liečiate tiesiog, kai mes save liečiame, mes aiškiai suvokiame, kokią vietą mes ir kiek užimame pasaulyje. Ir tada mes garsiai galime pasakyti apie save. Dingsta stebuklingai baimė kalbėti prieš kitus žmonės, nes tu žinai, kad aš užimu šią erdvę, tai yra mano vieta ir aš galiu ją užimti. Vyginta, ačiū labai už pasidalinimą. Taip. Ko? Gerai, Sandra, Aušra, šaunu, pasiruošti, darysiu, kai bus įrašas, nes esu vaikų treniruotė, super Živilė, svarbu, palaikyk mus mintimis, kad Jurga labai smagu. Taip, aš padarysiu iš įrašo, nes dabar, kai tik baigiau darbus, Vaida, ok, mes, tu dirbi su manim kasdien. Atsistokite, tiesiai, pabandykite atsistoti taip, kad jūs ne ant vienos kojos, nei per daug ant kitos atsistotumėt, o to lygiai. Nei per daug į priekį, nei per daug atgal, pagaunam centrą. Dubenį lengvai užsukam į vidų, metės laisvai, minkštai sueina ir viršūgalių tempiamės į viršų. Man adminai kažkas rašo. Padarysiu, žiūrint, gerai, viskas tvarkoja. Jeigu jūs paimtumėte pieštukus į rankas ir suspaustumėte, pieštukai turėtų žiūrėti tiesiai. Tai tokia laikystumė. Kad jūsų ausies, pėties centras, klubo sąnarys, kelias ir čiurna būtų vienoje linijoje. Ir pabūna štai štai. Galite atsistoti prie sienos ir prisiglausti kulnais, glausdomis, sėdmenimis, mentėmis ir pakauškų. Rankos gali žiūrėti atgal. Ir pažiūrėkite, kiek telpa tarp jūsų, kiek vietos yra tarp jūsų juosmens ir sienos. Pas jūs turi įeiti ranka turi įeiti, bet ne per daug laisvai, kad jūs įkišdamos ranką jaustumėt ir sieną, ir jūsų nugarą. Ar pavyksta? Galbūt jums norėsis kojas atitraukti. Galbūt labai norėsis juosmenį traukti į priekį. Galbūt petį. Pasižiūrėkit, ar jums pavyksta išstovėti. Kulnai abu stovi ant grindų. Pirštais nesikabiname į grindis. Galbūt viena blauzda atsitraukia, kita ne. Stovim, pastovim. Darysime nelabai greitus judesius, nes jau vakaras. Čiūčiui energizuosime, bet vienas. Kvėpuojam ir paskui brūkštelkit man, kadangi tai yra praktinis webinaras, kaip jums sekės. Ar pavyksta puikiai stovėti. Pečiai, mentės turi būti priglūdusios, juosmuo priglūdęs, tarp juosmens ir sienos kuo mažesnis. Tarpas, kuo mažesnis, tai nereiškia pilnai prispaustum. Turi likti fiziologinis linkis, kaklas ilgas,
Ir vis po truputėlį išcentruojam save. Mūsų tikslas yra padėti fascijoms išsicentruoti. Paskui atliksim judesius, paskui atliksime kitokį testą. Ir iš tokios pozicijos pradedam kelti vieną petį, palei sieną, menčių netitraukiam, antrą petį. Ir vienas petys, kitą. Gali prasidėti jaustis traškėjimas stuburė. Tai yra absoliučiai normalu, neišmetam pilvo. Pilvas aktyvus, tai reiškia, kad raumenys ne tai, kad sutraukti, bet kaktikulis čiūt pasuktas į viršų. Vienas. Kyla, 2. 3. Kūno nelankstom. Važiuoja tik mentis. 1. Mentis, alkūnės, rankos palei sieną. Žiūrim, ar įsitempia stipriai blauzdos, ne? Kaip jaučiasi jūsų kūnas. Ar pavyksta atpalaiduoti visą kūną, pabandykite atpalaiduoti blauzdas, atpalaiduoti pėdas, jausti 3 atramos taškus, kulną, mažylio pamatą ir nykščio pamatą. Ir po truputėlį dubenį atlaisvinam ir mentėmis. Sustojam. Sustojam, pajaučiam. Galbūt jūsų kaklas neduoda jums prisispausti. Prispausti pakauškų. Ir dabar nueinam, dedame žingsnį. Atsistojam ir pajaučiame, kaip stovisi. Ir pasidalinkite, ar pavyko viskas puikiai. Jeigu viskas puikiai, jūs galite parašyti pliusą. Ne? Jeigu ten kaklas įsitempęs kaip medis, okei. Pliusas. Kaip kitoms, man reikia žinoti irgi jūsų būseną. Ok, plius, tai reiškia, viskas pavyko. Gerai, pavyko už nugaras didelis tarpas. Didelis tarpas yra negerai, nes tai reiškia, kad yra priekinis dubens pasvirimas, tai reiškia, kad bus juosmenyje reikaliukų, Vilma, reiškia, kad skaudėt. Pavyko, bet su įtampa, ok, kairė blauzda įtempta, Nesupratau, ką reikia daryti, praleidau pradžią. Atsistoti prie sienos, Ingrida, ir atsiremti 5 taškais. Tai yra kulnais, blauzdomis, sėdmenimis, mentimis, pečiais ir pakaušiu. Kaklas įsitempęs, tarpas didesnis, sakyčiau, buvo tarp nugaros. Blauzdas tempia. Jau pas tave turėtų jau nebebūti, dirbi pakankamai daug. Didelis užpakalis neleidžia prie sienos prisiglausti normaliai. Didelis tarpas už nugaros. Užpakalis mums dažniausiai netrukdo. Ir jeigu yra, tai yra apie linkę. Galime mes būti apvalių formų ir pakankamai didelis užpakalis, bet jis atsiranda, tampa didesnis, jeigu mes išrečiam jį. Dovilė, kaip su nugaros skausmu? Ar nėra įtampos juosmenyje? Įsitempęs kaklas ir didelis tarpas juosmenyje. Jaučiu blauzdų tempimą, stovisi tiesiau, išstovėti sudėtinga, užpakalis atstumia nuo sienos, nenoriu užpakalis. Blauzdas įtemptas buvo, padariau, bet jaučiu, kad nėra atsipalaidavimo. Plus jaustėsi kaklo įtempimas, įtemptas blauzdas, labai įsitempia blauzdas. Žiūrėkit, jeigu jums įsitempia blauzdas, tai ženklas, kad jūsų pėdos yra nukentėjęs eismo dalyvis šiuo atveju. Nuėjus nuo sienos, tai kaip gazelė greitai, atrodo. Jo. Tai atiekti reikia. Mentis, ko gero, nedaitų prie sienos, nes sėdimas darbas ir visada susilenkus. Taip, sėdimas darbas daro mums reikaliukų. Jeigu ilgiau esu ant kojų, tuomet tempia juosmenį, pradeda skaudėti nugarą. Taip, tai yra dėl juosmeninės dalies. Ir tai reiškia, kad bus priekinė šlaunų pusė įtempta, ir pilvas labiau sunkiai pumpuosis presas, pilvas bus didesnis ir sėdmenis bus minkštesnis, neįs užpumpuoti sėdmenį. Ok, tai mes atsistojam, tada tiesiai, jūs mane matytumės, prajudam, šiek tiek įjungiam jūsų blauzdas, kad padirbėtų pėdą, čiut pasikilnojam ant pirštų galiukų. Irgi nepametam pilvo, esame laisvas, bet mūsų šis cilindras, kas nedalyvauja diastazės webinare, turi būti visą laiką funkciškai pasiruošęs dirbti. Išjudinam, visada išsijudinam save kaip virvutė. Tai yra darbas su limfinė sistema, nes ir veniniam nutekėjimui, ir limfiniam nutekėjimui nuo kojų reikalingas blauzdos kartu su diafragma ir su širdimi varinėja mūsų kraują ir limfą. Ok, pavargo, nusikratome įtampą.
Dabar prasukinėsime pėdas ant pirštų. Pirštai dabar susilenkia atgal, matome, turbūt. Prasukam ir aplink. Viskas turi prasisukinėti aplink pirštai, turi apsiversti aplink save. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Sukam klubo, nuo pat klubo, ant kelias ir iki pirštų. Ir į kitą pusę. 1, 2, 3, 4. Jauskite, ką jaučiate blauzdoje, ką jaučiate pėdoje. 2, 3, 1, 2, 3, 4. Ok. Atsistojam. Ir iš karto dabar atsistokit ir pajauskite. Ar nėra taip, kad jūs norite perkelti svorį ant šios kojos, nes blauzda labiau jaučiasi atsipalaidavusi toje kojoje, kurioje sukinėti. Blauzdus kaip stygos, pajutau, kaip pečiai į priekį sulinkę. Ok. Dar plasinsim. Ir kita pusė. 1, 2. Tu prasukam. O taip, kad visa pėda išsijudintų. Išsijudintų. Visi mūsų pėdos kauliukai. 1, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Į kitą pusę. 3, 4. Pračiūrnos sąnariai turi gerai išjudėti, nes visų sąnariai. 4, 1, 2, 3, 4, liuks. Atsistojame tiesiai ir užverčiam kojas į išorę, į vidų. Mentės suvedam. Laisvai, nereikia perspūsti, ne? Laisvai. Smakras lygiai greičiai grindims. Dubuo, čiut užsuktas į vidų. Viršugalvių, lyg kažkas pririštų mums virvutį, ne? Ir visą laiką sakau, Dievas jumis traukia į viršų, kaip naujametinis žaisliukas, ne, kurį pakabina tiesiog už galvos, visas kūnas ir išsicentruoja. Ir važiuojam į išorę, į vidų, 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 gerai išjudinam. Į išorę, į vidų, į išorę, į vidų, į išorę ir į vidų. Ražam. Pėdas įsitempia. Tik dabar prisijungiu. Viršoko kirmė, šok. Pėdas įsitempusius gali būti. Traška kojas. Gerai. Taip, merginos. Dabar atsistojame prie sienos. Ir štai šitai. Pėdą dedame ant kulno. Ir kuo aukščiau remiame pirštus. Man sunku bus jums parodyti. Kuo aukščiau remiame pirštus į sieną. Ir tiesių kūnų prisitraukinėsime prie sienos. Štai sulaužysiu. Atsistojam ir pačiučiui gali labai stipriai tempti jums blauzdas. O tempiamės arčiau, vis arčiau. Stenkitės atpalaiduoti pakinklį. Atpalaiduoti šlaunies nugarinę pusę. Atpalaiduoti tai yra neįtempti stipriai. Viršugalvių tempiamės į viršų ir tiesų kūną pritraukiame po truputėlį prie sienos. Gali labai stipriai tempti pėdas. Per jėgą netempiam. Jeigu jums tempia blauzdą, tai jūs įsivaizduokite, kad jūs įkvepiate per tą vietą, kurioje labiausiai tempia. Ji prasiplečia, kai jūs įkvepiate. Ir atsipalaiduoja, kai jūs iškvepiate. Vėl prasiplečia, kai jūs įkvepiate. Ir pasileidžia, kai jūs iškvepiate. Ir galite, stovėti reikia visą laiką. Nuo pusės minutės pagal pojūtį iki 2 minučių. Sveiki, Nuo pusės minutės iki 2 minučių, kol pasileis. Įkvepinėjant, įsivaizduokit, įkvepiat ir prasiplečia blauzda ir iškvepiat, paleidžiat. Dabar kitą pusę. Jūs galite irgi visą laiką pasitikrinti. Padirbėjau su viena pusė, ne? Ir jauskite, aš iš karto jaučiu, kaip atsipalaiduoja mano ir pėda, ir blauzda. Strėnas tempia toj pusėje, kur pėda prie sienos. Taip, nes tai yra viena grandis. Ne? Bet čia yra paviršinė mūsų nugarinė fascinė grandis. Jie eina nuo pėdų, nuo pirštų, per visą mūsų padą, per achilo sausgyslę, per mūsų blauzdos raumenis, per mūsų dvipilvį raumenį, per raištį jungiantį sėdinkaulį su kryžkauliu, kryžkaulio klubakaulio, per juosmens fasciją, per mūsų tiesiamosius
nugaros raumenis, kaklo raumenis ir per pakaušio raumenį įsipina tiesiai mums ties antakiais. Ir pėdos įtampa gali turėti įtaką net ir jūsų kaktos raumenims, suprantat? Blauzdas verkia. Taip, jos gali pradžioje verkti, bet paskui labai džiaugsis. Išsijūdinkit, va dabar pėdas ir pasižiūrėk. Tai gali iš ten, gali tempti viską, net kaklą gali tempti. Jūs dirbate su pėda, ar jums įsitempia blauzdas ir galite tempimą jausti kakle ar net pakaušyje. Kairė koja kaip medinė. Ok, va čia jau yra pojūtis, kad yra darbas. Keičiam koją. Ir irgi atsistojam ir po truputėlį save stumiam gale esančią koją. Stumiam savo sėdmenis į priekį. Kad sėdmo nebūtų nei atgal, nei per daug į priekį. Kūnas tiesus, viršugalvį tempiamės į viršų ir po truputėlį save pačiučiut, merginos. Lengvai įkvepiam. Eikite vidiniu dėmesiu į tą tašką, kuriame labiausiai tempia. Ar tai yra strienos, ar tai yra blauzda, ar tai yra pėdoje, ne pojūtis, būtent plantarinė fascija, arba kakle, va ten, kur labiausiai tempia, nueinam ir įkvepiam, praplečiam ir atpalaiduojam ir čiut save prastumėm į priekį. Įkvepiam, praplečiam, atpalaiduojam, prastumėm į priekį. Įkvepiam, praplečiam, atpalaiduojam. Ir grįžtam. Ir prajudam. Pražingsniuokime. Galite net pabandyti visą laiką pasidaryti testą, atsistoti vėl ir pajausti, ar mažiau įtampos yra, pavyzdžiui, blauzdose. Kas rašėte, kad blauzdose yra įtampa? Kaip jaučiasi dabar jūsų nugara? Galbūt jums pavyko lengviau priglūsti. Pasižiūrėkite tarpas tarp juosmens, ar nepasikeitė. Mes padirbėjome išimtinai su pėdomis ir su blauzdomis. Pasižiūrėkite. Dauguma tikrai turite pajausti, kad ir šiokį tokį, bet jau skirtumą. O darbo buvo tik 2 pratimai. Kaip jaučiasi jūsų pilvas, ar jis aktyvuojasi? Jeigu pajautėte skirtumą, brūkštelkit man. Kairė koja kaip medinės lūžas irgi. Kai atsistojat, ar jūs geriau jaučiate savo kūną? Tikrai lengviau jaučiasi, ok? Kiek kitam? Yra skirtumas? Aš visas susivėlus. Blauzdas kaip vandeniu nulietas. Tokias lengvas palygas, sumažėjo tarpas, jau lengvesnis prisilietimas prie sienos visų kūnų. Blauzdas lengvesnės, aleliuja. Gerai, ok, atsistojam dabar tiesiai. Pėdas klubų plotyje, pirštai išskleisti. Esminis momentas, pirštai išskleisti. Jūs turite, ne? Jūsų nykštys eina tiesiai su jūsų vidiniu kraštu. Ne susiglaudęs, bet maksimaliai išskleisti. Dubuo užsuktas į vidų. Ir dabar mes, kai kelsime rankas, įkvėpinėsime, stenkitės atitraukti krūtinkaulį nuo stuburo. Arba, žinot, kaip būna atsuktuvas. Ne atsuktuvas, tas kamščiatraukis, toks apvyno kamščiatraukis, žinot, toks. Ir čia mes išsiplečiam. Atrodo, kad prie mūsų šonkulių, pavyzdžiui, būtų prilypę mūsų žastikauliai. Pabandykite įkvėpti, prasiplėsti, o iškvepiant, temptis viršukalvių ir viršų ir susiaurinti save. Išsiplečiam, susiaurinam. Lyg vat priliptų mano žastikauliai prie mano šonkulių ir tempia, aš keliu žastikulius ir jie su savimi nutempia šonkulius ir aš taip prasiplečiu. Ir atvirkščiai suspaudžiu ir išsitempiu. Kai aš kylu, aš išsiplečiu ir susispaudžiu, keliu rankas, kai aš rankas nuleidžiu, viršugalviu tempiuosi į viršų ir kūnas mano plonėja, siaurėja. Pabandom. 1. Galite iškepti ir per nosį. Po truputėlį vis tiek įjungsime mūsų kvėpavimo sistemą. Ir dabar, žiūrėkit, minkšti keliai. Keliai minkšti. Ir dabar įkvėpsime ir numesime visus savo rūpesčius, visą savo nuoskaudas, visus savo nepasisekėjimus, su kiekvienu kartu galvokite, įsivaizduokite, kas buvo galbūt šiandien, kas jūs nuliūdino, kas jums nepatiko, kas galbūt jūs galvojate turėjo būti kitaip. Viską nusimena. Pakeliam
Nafik. Ir minkštom kojom, minkšti keliai. Viską. Nukratom nuo savęs. Ir iš galvos. Ir iš širdies. Ir iš pilvo. Iš visur. Įkvepiam. Iškvepiam. Ir dar 3 kartai. 1, 2, 3. Atsistojam. Tiesiai. Ir pajauskite, kas vyksta viduje. Gali būti pradėti kilti šiluma. Gali būti pradėti, kad pradės bėgioti tokie kaip skrusdėlytės. Pėdos stovi giluotinėje ant grindų. Jaučiame 3 atramos taškus. Kulnas, mažylio pamatas ir nykščio pamatas. Viršūgalių stiebiamės į viršų. Jūs galite jausti tiesiog, kaip jūsų visas vidinis tas voratinklis fascinis persistruktūruoja. Ok, einame. Giliau ant kalamėlio. Kalamėlio. Atsisėdame prie sienos. Jūsų kryžkolis turi remtis į sieną. Čia jau juosmuo. Bus priglūdęs, mentės priglūdusios. Esminis momentas, kad jūsų šlaunis ir keliai būtų suspausti ir pirštų galai žiūrėtų labiau į save. Jeigu kojos nesueina, ok, bent tarsi pėdos. Svarbu, kad keliai sueitų ir jūsų kryžkolis. Padedame rankas savo ant šlaunų. Delnais į viršų. Viršugaliu tempiamės į viršų. Žiūrime tiesiai. Nenuleidžiant smakro per daug. Ir kvėpuojant, gali būti, kad taip sunku bus sėdėti jums. Irgi kvėpuojant, kiekvieno įkvėpimo, stengiame stuburą įkvepiant. Spausti arčiau sienos. Stuburas spaudžiam arčiau sienos. Ir iškvepiam. Įkvepiam. Atpalaidami iškvepiam. Kai stuburas spaudžiasi prie sienos, šonkuliai irgi lyg įsispaudžia į sieną ir prasiplėsti turi. Nes yra didelė tikimybė, kad įtampą jausite būtent ten, jūsų šonkulių segmente. Pirštų galai į save. Ilginam kaklą, po truputėlį ilginam kaklą. Taip sėdėti irgi reikėtų apie 2-3 minutės. Stebim savo nugarą, kokie restruktūrizacijos procesai ten vyksta. Jūsų kūnas pradės pats save, gali būti, kad norės čiūčiut pajudėti, ne? Kūnas pats save restruktūruos. Taip atrodo, kad mums reikia labai daug visokių ten pratimų, jėgos kartais reikia tiesiog išgirsti kūną, padirbėti su mūsų nervų sistema, su kvėpavimu ir kūnas pats save pagydo. Pečius nuleidžiam, pečių nesukišam ausis. Kūnas kuo labiau atpalaiduotas, visas priglūdęs prie sienos. Keliai suspausti, ne per daug, bet keliai gloniai uždaryti. Keliai ir šlaunis. Viršugalvių tempiamės į viršų. Stebime kaklą. Stebime mentis. Stebime juosmenį. Kas vyksta ties kryžkauliu, strienos, blauzdos, kaip jaučiasi. Įkvepiam ir po truputėlį galim nusileisti prie mūsų kojų. Irgi nesuapvalinta nugara, bet tiesiog leidžiant bambą prie mūsų šlaunų. Užsidarome kaip knygutį. Irgi tiek, kiek jums pavyks. Čia galim čiūt paspirukliuoti, pratempti nugarinę liniją. Nes jeigu jūs padarysite kuprą, jūs išjungiate visą fascijinę liniją. Turi būti tiesus lenkimas. Tik tiesus lenkimasis teisingai įjungia mūsų užpakalinę paviršinę nugarinę, užpakalinę paviršinę fascijinę liniją. Ok. Taip, einu žiūrėti, kas pas jūs su rezultatais.
Kaip jautėtės? Mhm. Labai laužia nugarą. Raimonda, tai yra ženklas, kad nugara reikalauja tvarkymo. Ne, kad tai yra rimtas ženklas duoti dėmesio nugarai ir, oi, atsiprašau, rimčiau su ją pasidarbuoti. Okay. Kaip kitoms? Taip. Pėdose vis dar skrusdėliukai, tai yra labai geras ženklas. Ne? Tai reiškia, tai yra fascijos darbas. Sėdint pasijautė mentis ir apatinį šonkulį, taip, nugara sustingusi, ok. Tarp menčių siaubras, kas darys. Skauda pečius ir mentis, jip. Kaip ir sakiau, ne, tai va, tas momentas, kai jūs atsisėskite, dabar pabandykite prakvepuoti. Irgi padėti rankas štai šitai. Ant apatinių šonkulių, va, taip šonkuliai baigėsi štai čia. Tai va, visos šonkulius apatinius mes pasiemame. Blauzdas dreba, nugarai jaučiasi, knygutė visiškai nepavyko. Kai tai yra pradžia, kelio pradžia. Pradėjo žiavulis kankinti, tai yra atsipalaidavimas ir tai yra kas? Tai yra degonės pasiekimas smegenų. Ne? Nu, į smegenis atėjo degonis. Kur kūne ieškoti priežasties, jie yra ryškios, trumpos, horizontalios raukšlės virš kairiojo antakio galiuko. Gali būti visa fascinė grandis, tai gali būti pakaušis, ne, Brigita, tai gali būti kaklas, kaklo nugaris paviršius, tai gali būti zona tarp menčių, bet ne rombiniai raumenys, nežinau, kiek jūs žinote anatomiją, palygį stuburą einantis. Tai gali būti kryžkaulio zona, ne, jungtis kryžkaulio ir klubakulio, tai gali būti užpakalinė blauzdos linija, tai gali būti pėdas. Labai dažnai tai yra būtent pėdų problema irgi. Tai va, padedam rankas ir dabar įkvepiant, čia yra visos, kas jautėte nugaroje nemalonius pojūčius, atsisėdame ant abiejų sėdmenų gamburų, arba atsistojame, jeigu jūs stovite. Aš tiesiog noriu, kad jūs pamatytumėte. Galite atsisėsti ant kilimėlio ir įkvepiant, plečiame šonkulius atgal. Pėdose labai skruzdėliukai laks, tai yra labai geras ženklas oro. Matote, iš šono, viršus turi būti ramus. Stebėkite save. Ne, va taip neturi įsitempti. Jūsų raumenis. Viršus ramus, įkvepiame į savo rankas. Lyg mes plaučius išstumėme į rankas. Šonkuliai nugariniai turi prasiplėsti. Ir iš jų. Įkvepiam. Ilgesnis iškvėpimas už įkvėpimą. Įkvepiam. Iškvepiam. Vėl. Stumėm vat plaučius per šonkulius, lyg norėtumėm į rankas išstumti. Išjudinam, išjudinam, išjudinam. Dar kartelį išjudinam. Pasileidžiam. Judinam. Nugarą. Gali būti, kad jau dabar jūsų nugaros jausis laisviau. Ok, dar vienas judesys ant kilimėlio ir eisime aukščiau jau prie jūsų veidų. Atsistojam, tai yra nemėgstamiausias pratimas visų. 99%. Aš užtrukau kokį pusmetį turbūt vanos, kol aš pasiekiau rezultatą. Mes atsistojame 4, pilvas neiškrenta, neįtrauktas, ne taip, ne? Bet suaktyvinti raumenis. Aktyvus tai reiškia tiesiog stabilus, nes tada subalansuotas yra ir juosmuo, kad nebūtų tokio linkio arba tokio išgaubtų. Tiesi nugara, kaklas ilgas, riešai po alkūnėmis, alkūnė žiūri į išorę ir po petimis jūsų pėdas gali gulėti pilnai, galite būti štai šitaip, nėra didelio skirtumo šiuo atveju. Ir iš tokios pozicijos, netraukint kūno, pabandykite kelti pirštus. Mažieji, nedaug, bevardžiai, viduriniai, smyliai ir nykščiai. Ir atgal, nykštys, smylius, didysis, bevardis, mažylis. Stebėkit, ar pavyksta, ne? Pirštai turi būti atitraukti. Dabar į vidų. Taip pat laiku. Jeigu yra labai sunku ar skausminga, čiūt nuvažiuokite atgal ir dirbkite nuvažiavusius atgal. Bet esmė testo yra daryti štai šit. Į vidų. Ir vėl mažylis išskleistas, bevardis, didysis, smylius, nykštis. Nykštis, smėlius, bevardis, didysis, bevardis, mažylis. Ok, į išorę. Mažylis, bevardis, vat jaučiu, pas mane disfunkcija, negaliu bevardžio beveik. Čiūčiu, galiu, bet nedaug. Didysis, smėlius, nykštis. Man tempia, aš jau žinau, kas per raumo yra disfunkcijoje. Ir jūs stebėkite, ką jums skauda. Ar gali būti, kad iš vis niekas nesiekia. Mažylis, bevardis, didysis, smylius, nykštis.
nykštys, smilius, dydys, nedaug tu turi atsitraukti čiučiut, bevardis ir mažylis. Grįžtam, išjudam riešus. Riešams irgi reikia skirti dėmesio. Atsistojam ant riešų ir pabūname štai šitaip. Atsistojam. Gali būti pradžioje tikrai skausminga, per daug svorio, tada nekelti, po truputėlį nuleidinėkit svorį. Pečius iš ausų ar ausis iš pečių ištraukiam. Pabūnam, pabūnam, pabūnam. Gerai, gerai, gerai. Gali būti tikrai skausminga, bet skausmas neturi viršyti 6 balų skalės. Iš 10. Galima prajudinti pirštus. Jeigu judinsit, galit greičiau praeiti, skausminis poveikis, efektas pats. Ok. Pabūnam, įkvepiam, iškvepiam. Įkvėpimas trumpesnis, iškvėpimas ilgesnis. Ir iš po lėto pastatome rankas ir kylam. Kylam. Ir indiškų šoks. Skauda ant priešų pečiai, į ausis suvažiauti. Pajudinu tik nykštį, ok. 5 alkūnės. Ok, dabar ypač toms, kas skauda. Žiūrėk, ištiesėt pirštus, vieną nuleidžiat, ir piešiat 8 pirštais. Vienas pirštas nuleistas, galit sėdėti. Ir 1, 2, 1, 2. Tai yra neurologinis pojūtis, tai yra darbas su mūsų nervinė sistema. Prapiešėt į vieną pusę ir paskui į kitą pusę irgi. Kairės rankos tempia vidurinį pirštą, dešinę laisvai darys, jau super, Rosita, labai gerai. Tai yra jūsų diafragmos irgi testas. Ir kitą pirštą. 1, 2, 3, 4. O kaip kitoms? 3, 4, 1, 2. Išjudam mūsų rankytės. 1, 2, 3, 4. Ir į kitą pusę. 3, 4. Bevardis nesikėlė, man irgi šiandien sunkiau kėlės bevardis dešinės rankos. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Jeigu išjudinsim. Ok, taip. Aš apsiplaunu rankas ir pasidarbuosime. Pirštai kėlėsi visi. Skauda ant riešų. Jeigu skauda ant riešų, po pratimų irgi išjudinkit, nes čia irgi yra retikuliniai, tokie skersiniai laikikliai. Ir jiems reikia būtinai skirti dėmesio. Tai iš vidaus, štai šitaip, išjudinkit. Ir iš išorės būtinai prajudinkite taip pat. Išjudinam. Rankoms iš vis skiriamas labai menkas dėmesys. Nykštys kėlėsi puikiai su kitais reikaliukais. Nieko, visiems yra taip buvę, kad kažkas puikiai kėlėsi, kažkas ne. Ok, važiuojame toliau, Mes išjudinti turime mūsų dekoltė zoną. Akademikas šiandien gali jausti skausmą, nes mes šiandien dirbame ryte. Delno pamatą pastatome savo ties krūtinkauliu, ties viduriu ir išjudinam. Jums reikės slidaus pagrindo, kas norėsite, aš irgi tokį čiūčiut pasidažiau, to viską nusivalysim. Nedarykite kaip aš, taip yra negerai, masažuotis ant šiek tiek padažyto veido, bet man reikia webinarą šiaip ne taip. Taip daryti nevalia, nereikia, aš po webinarą iškart bėgsiu nusiprausti ir duoti odai visko, ko jai reikia. Tai mūsų tikslas po truputį jaučiasi krūtinė. Be abejo, delno pamatas, pagrindas, ir mes nutempinėjam, atstatom ir čiut įsisukam. Nugara tiesi, sėdint jaučiate abu kauliukus sėdmenų, nugara tiesi ir kvėpuojam, iškvėpinėjam. Iki pat raktikaulio daeinam. Čia mums papildomas darbas prie rytinio. 3, 4. Ok, taip. Dabar keliaujame po raktikaulio irgi. Minkštai. Galite, jeigu sunkiau, praeina. Prikeliam, čiut nutraukiam. Prikeliam, nenutraukiam, patraukiam į šoną. Vienas. Praeiname. Po raktikauliais. Mūsų tikslas yra išjudinti platizmą, kad mums padaryti gražų kaklą. Ir sumažinti pagurklį.
Šiandien mes eisime labiau aplinkui, ne, aš duosiu jums bazę, kad jums paskui, ką jūs be pasirinksite paskui atlikti su veidu, jau bus daug geresni rezultatai. Nustuminėjom, nustuminėjom. Vis lyg po truputėlį, va toks lyg į vidų, įsisuku, žinot, kaip varžtas sukasi, jis ne iš karto yra įmušamas, jis va toks eina toks kaip sraigtas. Tai va ir mes irgi einam vis gilin, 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 gilin. Ir galite paimti ranką ir prastumti tą delno pagrindą į to išo. 2, 3, 4 ir 5. Taip, ant sausos, nes mes dirbame su fascija. Ne? Jeigu jūs dirbsite slidžiai, jūs praslysite, jūs negalėsite atitraukinėti, nes skauda ten, kur yra sulipimas. Vat galite paimti, žinot, ką dar, toks paikeliam čiut su užsukimu tokį, nu ir kaip nežnyptas, toks pertrinimas. Mūsų tikslas yra atskirti audinius, ne? Tai vat, kai jūs dirbate, atskirinėjom audinius ir tada išjudinimą. Ar tai reikėtų daryti kasdien? Ne, Inga, kasdien to daryti nereikėtų, kasdien bus skausminga ir nereikia, kasdien kūnui reikia vis skirtingų mankštų. Ne, kad vis skirtingų savimasažų. Kūnui nereikia to paties, nu neįmanoma išdirbti visą kūną, nu ta prasme ne tik, kad visą kūną, tuos pačius dalykus daryti kiekvieną dieną. Ta pačią zoną mes galime išdirbti, užbūstinti, kaip harmonija. Kiekvieną dieną sudarytą jūs atidarote ir yra pėdoms laikysenoje, nu, pratimai yra, bet jie yra skirtingi, ne? Kažkur labiau savimasažas, kažkur labiau pratimas. Ne? Ir mūsų kūnui reikalingas skirtingas poveikis. Ok, dabar fiksuojame zoną tarp po raktikulių, štai šią. Ir žiūrime į savo apatinę žandikaulio liniją ir keliame ją, nelik prikelinėjom. Pasukome galvą ir keliame ausį, nosį ir smakrą, lyg skersai kažkam norim bučkį duoti. Aha. O jei poodis yra labai stangrus ir neatsiplėšia nuo odos, tai yra požymis, kad yra sulipimas. Tai yra 100% požymis, kad su tuo reikia dirbti. Galvot, pas mane va taip atsitraukinėjo visą laiką viskas. Dutkės. Viskas buvo, aš dar buvau sutraukta, va tokia visa, baigit. Taip, prilypom, atitraukiam į apačią, pasukom galvą, keliam čiut. Ypač žandikaulio. Ausį, vat, skruostų, lyg norėtume pasiekti lubas. Skruostų. Nuleidžiam. Vėl fiksuojam, atitempiam. Iš po lieto tempiam. Neužmetam galvos. Skruostų tempiamės prie lubų. Grįžtam. Vėl. Pasisukom. Skruostų. Gali jaustis tempimas net ausyje. Skruostų. Nosies šoninių paviršių tempiamės prie lubų. Vėl duodame laisvumą ir vėl fiksuojam, tempiamės, skruostų. Galim savo dar padėti. Fiksuojam. Ok. Galite, jeigu pradėsite stebėsite save, pajausite, kad jau kaklas yra minkštesnis negu iš kitos pusės. Padarysim dabar vieną pusę, kad jūs pamatytumėt skirtumą. Gerai, paskui perėsime prie kitos pusės. Pajauskite irgi, kai jeigu žiūrėsite, nuolydis, ne, prie rankos. Jūsų raktikaulio zona. Šis raktikaulis, matot, struktūriškai yra jau pakytęs. Šis yra lygus, o šitas yra toks kaip kablelis toks. Jis buvo labai stipriai pakytęs, jis grįžo, bet iki galo nežinau, ar kada nors man pavyks jį sugrąžinti. Žiūrėkit, dabar yra raumuo. Matot, jis eina nuo ausies, už ausies esančios sperinės ataugos ir jis skyla į dvi dalis ir viena kojelė eina, aš matau save tiesiog skirtingai, vieną pusę ir kitą eina prie krūtinkaulio, kita prie raktikulio. Tai vat mes turime jį pasigauti, įeiname iš išorės, prikeliam ir pasukam galvą į priešingą pusę. Prikeliam, va, pasukam galvą į priešingą pusę. Pasukam. 2. Prikeliam. 3. Atleidžiam. 4. Įstatom. Pasukam. Ne per jį slidinėjom, o į jį. 1. 2. Oi, kaip gerai tempia platizmo, labai gerai, džiaugiuosi. 1. 2. 3. Įsistatom, vat už juo, ne, kad jis eitų arčiau, vat skydliaukės. Į skydliaukę nesukišam jį, bet nutempiam. 2. 3. 4. O, ir pabiški minkštėjim.
Daug pas ką šis raumuo yra toks kietas, sakau, man panos pradžioj akademijoje, da prieš kiek akademijoje, jau žinot, yra 5 metai. 5 ar 6. O Jėzau, pasimečiau. Ar mes 21? 21, nu taip atrodo. Ar, ar antrais? Žodžiu. Ne, 22, jo, 5 metai yra akademijai. Tai pradžioj panas sakė, sako, kad nusišneki, sako, pas mane ten kaulas, sako, neraumuo. Tai va, okei, prajudinam minkštai. Prilimpame, neslidinėjimą ant odos, ne, kad netrinti odos, bet iš giliai išjudinam raumenį. Statome vieną ranką apačioje, kitą viršuje ir irgi pratempiam. Pratempiam. Toks lenkimas galvos. Vienas. Du. 3 dabar atgal, kaip tik smakrą sukam. 3. 4. Ok, dar šiek tiek paimam šį raumenį, palyginkit iš vienos pusės raumenį ir iš kitos, pagal pojūtį, kaip jis jaučiasi. Ar jaučiasi skirtumas? Tarp vienos pusės traška kakle. Traškėjimas kakle irgi gali būti toks kaip smėlio priberta. Tai irgi yra apie smulkius raištukus, ne, tarp mūsų pakaušio ir pirmųjų slankstelių. Ir ten yra smulkus raumenys suboksipitaliniai, papakaušiniai. Su jais sunkiausia dirbti, nes jie yra labai trumpi ir labai stipriai spazmuojas. Jo, tai vat, po truputėlį dirbant, tikrai išdirbama. Žiūrėkit, vėlgi iškeliam ir iš viršaus, va toks, lyg užmaunam, ne, lyg pratempiam ant rankos. 1, 2, 3, 4. Prikeliu, nutempinėjau iš viršaus. Nutempinėjau. 2, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ok. Dabar pasigaunam. Kam sunku pagauti jį, palenkite galvą į šoną ir jūs tikrai pagausite šį raumenį. Suėmam ne per stipriai, už šio raumens eina limfmazgiai. Ne? Todėl stipriai suspausti ir traiškyti nereikia. Mums reikia užfiksuoti laikyti ir keliame ausį. Fiksuojam aukščiau, keliame ausį. Rankos pasilieka vietoje, mes keliame ausį, natūraliai eina raumuo, pirštai lyg tempia raumenį į apačią. Keliame ausį. Ir keliam. Keliam. 3, 4, 1, 2, 3, 4 ir 1. Vis perstatom rankas, ne? 1, 2, 3, 4 ir 1, 2, 3, 4 ir vėlgi fiksuojam prie raktikaulio ar krūtinkaulio, už ausies ir pasukam iš šono. Aš įstatau ne čiut žemiau, įsisuku, ne, toks įsuku į audinį pirštus ir pratempiu. 2, 3, 4, 5, neužmetu galvos. 6, 7 ir 8. Ok, jeigu jūs pasižiūrėkite dabar, kur yra viena mano ausis, matote? Kur ausis mano? Va, kur yra viena ausis, o kur yra kita ausis. Tai natūraliai ir kaklas bus ilgesnis iš šios pusės. Šitas, matot, suspaustas yra. Va, kaip atrodo kaklas. Ir kaip atrodo kaklas iš kitos pusės. Jis yra grakštus, lengvas ir aukštas. Ilgas, pasižiūrėkit, matot, tai yra juokingiausia visą laiką žiūrėti, kaip galima pakelti vieną ausį kitos ausies atžvilgiu. Ir iš karto ir visas veidas atrodo kitaip, ir skruostikaulis atrodo kitaip. Mūsų kaklas turi būti toks iš tikrųjų. Ne? Tai va, mūsų tikslas dabar pakeisti ir kitą pusę. Net jeigu stebėsite mane, ne, mano veido pusės, visiškai atsiveria net ir akis, ne, ir visa zona prie ausies. Ir jeigu mes dirbsime su drenavimu, ne jeigu, o toje pradirbėsime, paimsime slidžiuosius pagrindus, paskui praeisime, tiesiog kadangi eisime galvą, nenoriu iš karto jums duoti. Ne, jų visai kitaip atrodys ir jūsų jaunystės kampas, ne, ir jūsų pasmakrė ir visa kita atrodys visai kitaip. Kaklas yra jūsų sėkmės garantas. Jeigu jums burksta akis,
Dažniausiai priežastis slypi kakle. Ne? Jeigu pas jūs yra pagurklis, priežastis slypi kakle. Jeigu pas jūs yra asimetrijos, priežastis slypi kakle. Ausų raukšlės prie auksų, priežastis slypi kakle. Kaklas yra mūsų veido jaunystės, nu, garantas, sakykime, ne, toks faktas, kad visas kūnas įtako. Jeigu jūs dirbate tik su veidu, čia dudkės, tikrai neturėsite rezultatą. Reikia dirbti su visų kūnu, nėra atskirų dalių kūne. Bet veidui skirti reikia mažiausiai dėmesio. Kai tu dirbi su kūnu, taisyklingai ir su kaklu, važiuojame, ne, kad neuždėmti. Su veidu dirbti reikia labai nedaug tam, kad turėti rezultatą. O žmonės ką daro dažniausiai? Jos trina ir trina tą veidą, masažuoja, ten kažką daro, face fitness. Tai yra nuostabus priemonės, bet jų reikia ne tiek daug. Mes akademijoje, pavyzdžiui, nu, harmonijos programą kiekvieną dieną, nes harmonijos programa yra tokia programa, kur tu tiesiog užbūstini kiekvieną dieną, nu, žiūrėkit, mes akademijoje dirbame visus metus, po truputėlį, tai yra toks kaip profilaktinis darbas, vėlgi prisimenu, einame, prikeliam, nutempiam, įeinam į gylį irgi, ne palei odą, ne, bet stengiamės atitempti. Prikelti, nutempti arba vat, įeiti į gylį. Tai vat, akademijoje mes dirbame lyg profilaktiškai. Ne? Pavyzdžiui, pirmadienį pas mus būna arba pėdo, arba laikysenos, arba kvėpavimo mankšta, arba dubens dugno, klubų mobilumo, bet nu, ten nu, daug skirtingų mankštų. Antradieniais pas mus būna kundalini joga, irgi skirta ten intimiai gimnastika, žodžiu, būtent nu, darbas irgi su kūnu. Trečiadieniais mes dirbame arba su pečių juosta, arba dekolte, kaklas, kaklo priekis, kaklo nugarinis paviršius, tai yra skirtingi dalykai. Su aponeuroze, va tiems dalykams reikia skirti daug dėmesio. Ir tik ketvirtadienis ir penktadienis pas mus yra darbas su veidu. Pas mus būna masažas su šaukštais, ten su guaša, osteopatinis masažas, face fitnessas, darbas su pagurkliu, ne, nu su pagurkliu nėra vien su pagurkliu, mes dirbame ir su kaklu. Mes dirbame, su kada trečiadienis, gulbės kaklas, tai mes išimtinai skiriame kaklui. Mes dirbame, pavyzdžiui, aponeurozę ir kaktą. Tai žodžiu, mes dirbame viską aplinkui ir tik ketvirtadienis ir ketvirtadienis ir penktadienis skirtas išimtinai veidui. Kai mes dirbame su apatiniu veidu, trečdaliu su centru, nes mūsų veidas visas susiploja į centrą. Išsijudinam. Tai, ok, fiksuojam ir keliame skruostą su nosies šonu. Tai va, tai zona aplink akis, ten smilkiniai, kramtomieji, mes viską išdirbame po truputėlį. Tai va, harmonijos programa yra tokia programa, kur per mėnesį užbūstinama viskas. Ir paskui reikia akademijoje palaikomojo darbo. Ne? Tada jau darbas būna daug produktyvesnis. Nes visoms norisi tokių greitesnių rezultatų. Laikom, tempiam, ausį, viską prie viršų, prie mūsų lubų. Visoms norisi greitesnio rezultato. Ne? Tai va, tas būstas jis yra tiesiog būtinas, kad wow, pamačiau rezultatą ir paskui norisi palaikyti jį. Tempiam, neleidžiam žandikauliui nuvažiuoti į apačią. Taip. Atpalaiduojam. Ir vėl. Kylam. Nuleidžiam. Ir vėl. Kylam. Ot. Nuleidžiam. Ir 1, 2, 3, 4, 5. Nuleidžiam ir dar kartelį. 1, 2, 3, 4, 5. Ir nuleidžiam. Ok. Ir dabar keliaujam irgi. Nustumiam raumenį. Pasukam galvą. Pasukam. Po truputėlį perstatom. 1. Pėdos abiem grindų, neužmetam koją ant kojos jokiais būdais. Jaučiame abu sėdmens gumburus, kauliukus sėdmenyse. Viršugalvį tempiamės į viršų. Ir po čiučiut ant tiesaus, ant kūno sukinėjam vienoje plotmėje galvą į priešingą pusę. Nerealiausia programa harmonija, tikras būstas, rezultatą nuostabus. Vėl dalyvausi, labai laukiu. Monika, kiek tu praėjai harmoniją? Vėl dalyvausi, nėra priklauso. Monika, kiek pas tave harmonijų yra? 2. 5, aha, 5 visas, jau dabar bus 6, jo visos kiek buvo. 2, 3, 4. Kas paragavo harmonijos? Kas jau yra praėjęs? Nu, ta prasme, ar yra tokių, kas praėjo harmoniją ir sako, ai, neverta dėmesio programa, nereikia. Va, nustuminėjom. 2, 3,
4, ok. Pratempiam iš pradžių. Į vieną pusę pasukam, nes čia yra skaidulos, kurios eina į skirtingas pusės. Viens, du, trys. Ir į kitą pusę. Viens. Kosmos. Aha, jūs rašykit, rašykit. Viens. Du. Jau čia kas buvo? Kartą paragavęs negali sustoti. Kas čia buvo? Estrela? Ar kas ten buvo per reklama? Buvo tokia reklama. Mhm. Viens. Du. Trys. Ok. Gerai. Dabar prikeliam ir užmaunam. Užmaunam. Viens. Du. Bet žiūrėkite skydliaukę, ne? Mes čiūčiut iš apačios. Užeinam ir užmaunam. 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 Pringles? Ai, kartą paragavus negaliu su Pringles, ne? Du, trys, keturi. Ok, dabar vėlgi. Suimam minkštai, bet glotniai. Ir keliame ausį. Keliame ausį. Ir aš kol mes dirbame, kad jums paskui neužimti laiko, tai aš jums ir pasakosiu apie viską. Tai va, ką aš kalbėjau vakar. Yra galimybė dabar prisijungti prie harmonijos, kuriuo mes kiekvieną dieną jūs darysite tą patį su įrašais. Nereikės jungtis tiesiogiai, jūs darysite tada, kada jums patogu, jūs turėsite savo kabinetą, įeinat ir va, ten viskas sudėliota. Yra atskirais pratimais jūs galite daryti arba vienas video, įkeltas, ta prasme, vienas bendras video, kuris įjungiat ir jums nereikia nieko daryti. Keliam, ausį keliam. Tai va ši programa visada būdavo atskira, tai būdavo mano absoliutus flagmanis produktas, tai buvo mano pagrindinis, mano vaikas, aš jį rinkau po kropelę, visą savo žinias, visą patirtį sukroviau ten ir viskas, kas man suveikė, aš įkėliau ten. Tai va, po čiūčiut vėl ištempiam, čiūt žemiau, kad ausis susilygintų. Pasižiūrim, dar čiūčiut, matot? Ir pagal save žiūrėkite, jūs tikrai galite datempti. Kas gali nutikti limfmazgiam, jeigu per stipriai suimama. Jeigu jūs traškite, jūs visų pirma pajausite skausmą ir tas skausmas turi jūs stabdyti, nes skausmas, kai skauda raumuo, jis yra toks, davai dar čiūčiut. Kai skauda limfmazgis, kūnas sako stop, ne? Tiesiog galite pažeisti limfmazgį, gali paburti, tarsi, jeigu jūs vieną kartą prasieks, nieko baisaus nebus, ne? Bet šiaip pažeidimas limfmazgių nėra geras, ne? Limfmazgių uždegimas nėra kažkas teigiamo mūsų kūnui, ne? Tai yra uždegiminis procesas ir tai sunkesnis valymas. Tai žodžiu, ir ši programa būdavo atskirai visada. Ir kadangi šiais metais harmonijai jau yra 3 metai, kaip mes darome harmoniją, man atėjo, aš jau turiu naujas žinias, aš jau daugiau dirbu su neurobiomechanika, ne? Aš jau dirbu su nervinė sistema, tai jau man norisi atnaujinti ją. Tai vat mes šiemet nusprendėme harmoniją įkelti į mūsų akademijos Platinum programą. Super. Ir šiais metais bus 2 harmonijos tiesiog akademijos rėmose. To nebuvo niekada ir patikėkite manim, to niekada nebebus. Mes daugiau jau taip nedarysim, nes vėl bus atnaujinta programa, aš per daug ten įdedu savęs ir jėgų, kad ją tiesiog atiduodu. Žiūrėkit, statome pirštus, vienas už ausies, vienas prieš ausį, ne? Ir prilimpame prie odos ir išjudiname. Dabar nekalbėsiu, nes negirdėsite vis tiek. Viską išjudinam iki šilumos. Netrinam odos, bet prilimpame ir judinam ausis. Pirmin atgal. Ir išjudinam. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Iš. 2. 3, 1. Įsukam, gerai prasukam. Vėl prajudinam. Ir iš. 2, 3, 4, liuks. Šį kartą, taip, ačiū Marina, turiu bėgti, migdyti vaikus, šį kartą ir aš dalyvausiu harmonijai. Super, aš labai džiaugiuosi. Tai va, dabar jūs mane jau girdėsite, žiūrėkit, mes kylame virš ausies, ne, ir nuo skruostikaulio suimame volelį ir čiūt jį pertrinam. Ir paskui vat, su tuo valeliu turime eiti gilyn, iškeliant volelį. Kuo toliau jūs nueisite, tuo geriau. Ne? Paskui einame aukščiau, paimame nuo akies, bet žiūrėkit, taip turi būti, kad nesusidarytų raukšlė, nes taip žiūrėkit, aš laužau. Turi būti volelis, būtinai volelis. Ir aš va tą volelį išjudinu.
Einu į plaukuotąją galvos dalį ir vis stengiuosi prikelti volelį. Ne tiesiog odos, o maksimaliai suimti visus audinius, kurie susijama. Ir į plaukuotąją galvos dalį. Ir toliau. Ir toliau. Ir toliau. Ok. Tai va, tai šiais metais harmoniją galima praeiti 2 kartus būnant platinum dalimi. Visada harmonijos programa su palaikymu, nes savarankiškai kainuodavo 4 pem, tai ir dabar nekainuoja 4 pem, kai jūs atėjate, jūs praeinate pačios, turite savo, čatą, be manęs ir be kuratorių. Kai pavyksta, taip darote, žodžiu, savarankiškos merginos, žinau, aš pati. Dabar, po harmonijos jūs turite mėnesį laiko, kurį jūs galite praleisti akademijoje, jūs patenkate į platinum tam, kad įtvirtinti visus rezultatus, tai yra svarbu, einam. Tam, kad įtvirtinti visus rezultatus ir pasibūti dar akademijoje. Tai yra vienas variantas. Jis, atvirai tariant, jis privalomas, bet aš nematau jame, tikslo išleisti tiek pinigų ir dirbti savarankiškai, man nesueina. Bet taip turi būti pagal visus standartus. Antra galimybė yra dirbti su palaikymu. Tai jūs įkrentate į akademiją iš karto. Ten jau yra 328, man taip atrodo, moteris, kurios irgi dalyvaus harmonijai, kur kiekvieną dieną visos dalinsis, o aš padariau, o pas mane tas, žinot, tai tu atsibudi, kartais būna tingių, nesinori, bet vis tiek įmė ir darai. Žiūrėkit, mes einame, va štai šitai, ir vis einame gilin į plaukuotąją galvos dalį. Jūs turite palaikymą, jūs turite ko paklausti, kuratorių, kurios jau praėjusią šią programą puikiai žino viską. Akademijoje esu ir aš, noriu pažymėti, nes tuoj pasakosiu apie sekančią galimybę. Žiūrėkit, jeigu jums nesusijama niekas plaukuotoje galvos dalyje, tiesiog pražnypčiat visą šią zoną. Vat iš viršaus, suimat. Galima tai daryti štai šitaip, daugam taip lengviau yra. Sustumti abiem rankomis. Tai va, ten bus kuravimas, ten būsiu ir aš, ir jūs būsite akademijoje 2 mėnesius. Turėsite ir harmoniją, ir 2 mėnesius bendrus, kol eina harmonija ir dar irgi mėnesį. Trečia opcija - eiti harmoniją su manimi atskirai. Tai jūs turėsite prieigą prie harmonijos, čatą su visomis, atskirai čatą su manimi, kur jūs galėsite tiesiogiai klausti manęs klausimų, ir prieigą prie akademijos iki rugsėjo mėnesį. Bet aš irgi nerekomenduoju šito panos, sąžiningai. Tai yra brangiausias paketas, jis kainuoja 1100, su palaikymu 550, tas 1100, o yra, mano manimu, pati geriausia opcija įeiti į akademiją iki metų pabaigos, tai yra iki pat naujų metų, turėti 2 harmonijas per tą laiką, turėti visas kitas mėnesio programas, mes einame nuo antakio, pagauname kaktą ir einame į viršų. Visas programas, ten bus 2 laikysenos programos per metus. Ten bus savivertės programa, ten bus energijos būstinimo programa, tai yra mėnesio papildoma programa. Ten bus virtuozinio planavimo programa. Ten bus, Jėzau, kas dar, aš jau dabar pati pamiršau. Žodžiu, bus daug visko ir visą tai jūs galite gauti už 2,40 eurų per dieną. Šiandien netyčia paskaičiavau. 2,40, tai kai kavos padelis Circle K. Tai yra 680 eurų iki metų pabaigos ir jūs turite 2 harmonijas, jūs turite mane tam čate, būkime sąžiningi, jūs irgi galite klausinėti, nes aš visada esu su platinum narėm ir atsakinėju į visus jūsų klausimus. Ir tai visa ta programa, jūsų transformacijos nuo iki, jums kainuos 2,40 eurų. Viskas, ką mes šiandieną padarėme ir dar daugiau, nes ten bus ir psichologiniai eteriai, beje, tikiuosi užsiregistravus, šeštadienį bus psichologinis eteris, kelias į laisvę, jūs pamatysite, kaip aš dirbu su dalyvėmis, aš paimu vieną dalyvę ir ją nagrinėjau ir visada panos mato per ją save. Tai vat visą tai ir visą basic programą, visus eterius, visą biblioteką. Iš tikrųjų dar mergaitės, iš jums nesakiau, ir mano platinum dalyvės jūs nežinot. Liepos mėnuo bus toks kaip poilsio mėnuo akademijoje, bet jis nebus poilsio, mes įkelsime jums visą biblioteką ir visus kursus, kuriuos jūs nepamatėt, pamiršot, nepraėjot, ten nebuvo laiko. Jūs turėsite galimybę prieimą prie visų įrašų ir galėsite praeiti tą kursą, kuris jums buvo reikalingas. Žiūrėkit, dabar įvedam rankas į plaukuotąją galvos dalį ir išjudinam. Įvedu, kol eina delno pamatas prie
plaukų augimo linijos pasigauna. Ir pasižiūrėkite, kaip keičiasi mano veidas jau. Pabūnam štai šitaip, kelias minutėlės. Tai yra visiškai liftingo efektas. Pasižiūrėkit, kaip atrodo akis iš vienos pusės, kaip atrodo akis iš kitos pusės, kaip atrodo visas mano skruostas. Panas pas mane turi, mes visos mergaitės čia, poryt prasideda mano menstruacinis ciklas, tai aš visiškai burkstu irgi, ta prasme, tai yra, toks yra mano organizmas, ne visiškai, bet burkstu. Tai aš čia esu paburkus, plus numetų svorio dar oda neatsistatė. Bet kai jūs išdirbate aponeurozę, kai jūs padirbėjate su smilkiniais, kaklu, ne, ir su laikysena, jūs iš karto turėsite, matot, aš prie veido net neprisiliečiau, o akis atsivėrė, skruostas pakilo, matot, koks skruostas čia ir koks tonusas jau yra čia. Pim, pim, pim. Ir pražnypčioju, paleidžiu, 2, 3. Ir net kai aš nelaiminęs, galim sakyti, kad tu laikai, todėl taip ir yra. Matote, liko skruostas, liko atsivėręs vokas, palyginus su kitu. Ne? Ir kakta, jeigu jūs žiūrėsite, pasižiūrėkite, kaip suspausta kakta čia ir kaip ji pakilusi štai čia. Ne? Ir vat, jeigu jūs praeidinėsite nuo iki, jau paskui pasimsim sudžios pagrindus greitai, prasieisime, kad tik pasiekti rezultatą. Tai vad, jums dažniausiai nieko nereikia, tai reikia išdirbti aplinkui audinius tam, kad jūsų veidas jau būtų tonizuotas. O jos brūžina tą veidą, brūžina ir rezultatų kaip nėra, taip nėra. Tai va, žiūrėk, aš jau ir pareklamavau viską. Tai va, tai yra nuostabiausias pasiūlymas - įeiti ir visai savo transformaciją. Jūs ten turėsite ir trenerį kūno, ir skirtingas. Nori jogą, nori klubus, nori akademijoje bus šiemet ir antivarikozinė mankšta papildomai kaip bonusinė, jėgos treniruotės, energizavimo treniruotės. Va, jūs galite eiti tiesiog per kaktą ir eiti į plaukuotoją galvos dalį. Jėgos treniruotės, bandau prisiminti viską, ne, nuolat laikysena, lieknėjimo, kvėpavimo, žodžiu, ten bus labai daug visko, ne visada netgi būtina atlikti viską, jūs pasirenkat tai, kas jums reikalinga, nes jūsų daug, jūs visos esate skirtingos, tai va, akademijos veikla yra sukurta taip, kad kiekviena galėtų rasti, aš vadinu tai švediškas stalas, tu ateini ir išsirinki tai, kas tau šiandien yra aktualiausia, ne, tai, kas tau yra naudingiausia ir reikalingiausia. Jūs neinate Turkijoje, ten, nežinau, Egipte ar kažkur, kur būnate viešbučiuose, nesuvalgote visko, išsirinkate tai, kas jums yra skaniausia, kas jums tinka mitybai, va, iškeliam. Ir pavalgot. Tai va, su treniruotėmis ar su eteriais yra lygiai tas pats. Taip, nuostabiausia, manau, mums, kai visą laiką nuostabiausia staigmenų mums dėkoja besąlygiškai. Visada yra momentas, kai jūs turite kažką nepadariusios namų darbų ar neperžiūrėjusios. Tai va, mes nusprendėm, kad tai bus geriausias variantas. Ir dabar, panos, ypač mano akademikas, aš noriu su jumis pasidalinti štai ko. Pas mus yra, mes visą laiką darome, išsimokėjimo galimybę. Jūs turite galimybę išsimokėjimo pasiimti per leasingą, bet ne visoms leidžia artėjos leasingas. Tai dabar mes turime, žinot, kaip būna Apple Pay, tai dabar mes turime Špak Pay. Tai mes turime atskirą savo programėlę, kurią jūs įeisite, susipildysite savo duomenis, 100% gausite kreditavimą, nes mes laiduojame, sakykime, už jūs, pasirašysite ir viską, net nereikės rašyti jokių laiškų, nieko, jūs viską darote programėlį, įsivaizduojate, aš šiandien esu tokia laiminga. Tai va, ir jūs galite pasimti išsimokėjimą ir mokėti dalimis, tai mokėti kiekvieną mėnesį tiesiog dalimis ir būti akademijos rėmus. Va, pasižiūrėkite, atsivėrė. Ir antroji mano akis, einam, pasigaukim, ir tonizuojasi po truputėlį. Ir antras skruostas taip pat. Suimu ten, kur man labiausiai reikia. Ir paburkimas. Žiūrėkit, kažkaip stebuklingai dingsta. Viskas gražu, viskas lygu. Ir taip gali ir turi būti pas mus kiekvieną dieną. Suprantate, tai nėra sunku. Mes šiandien padirbėjome, kiek valandą laiko, ne, mes faktiškai dirbome su mūsų veidu. Ir jau veidas atrodys ir jausis visai kitaip. Ir net savijauta bus visai kitokia. Ir energijos lygis bus visai kitoks. Kad vakarė nusiraminti, nes mes vis tik pasibūstinam. Ne, kvėpavimą atlikite 4, 7, 8. Galite įkvėpti per 4, užlaikyti 7 ir iškvėpti per 8, bet geriausia yra įkvėpti, pavyzdžiui, dauginti. Pavyzdžiui, įkvėpti per 12, užlaikyti 21 ir iškvėpti per 28. Paleidžiam, dar kartelį suimsim. Op.
Ir pabandom. Per nosį įkvepiam, užlaikom, pečių nekeliam ir iškvepiam per nosį. Ilgas, ilgas iškvėpimas, lėtas. Ranka tempiam į viršų. Ne tik, kad tempiam, bet suspaudžiam. Iškvepiam. Ir va tokių ciklų bent 5. Tai aktyvuos jūsų parasimpatinę nervų sistemą, tai jūs nuramins ir leis jums gerai miegoti naktį. Ok, atpalaiduojam, išjudinam visą galvos aponeurozę. Ok, kaip ir žadėjau, pasiimam greit slidžiosius pagrindus, labai greitai praseisim ir aš jūsų nebeužlaikysiu, nes jau yra pakankamai vėlų. Na, tai va, tiesiog mačiau, kad praeitą kartą po webinarų nebuvo aišku, o kągi mes darysim, gražinda plaukiau, kągi mes irgi. Čia porą aktyvulių, kai mes prieinam, mes nuvedam į pažastį. Visada drenuojama į pažastį, galite prapumpuoti savo pažastį. 1, 2, 1, 2, 1, 2, prapumpuojam. 1, 2, 1. Pompažas vyksta taip, lyg jūs norėtumėt į vandenį iš pažasties savo į ausį. O ne geriau? O, be abejo geriau, bet webinarų tai aš nepravesiu jums 5 ryto. Visos keliasi 5 ir taip yra sustruktūruota programa, kad ji yra, atsidaro jums jūsų nauja diena, jūs atsikeliat iš ryto, pasidaro, be abejo. Čia tiesiog yra toks, aš su jumis šiandien pusės ir nepadariau, nes tai yra ne rytas. Pasidaro, tai einate gražios į dieną, bet būna, pavyzdžiui, pas moterų kitokia darbinė, grafikas būna kitoks darbinis, suprantat, sunkiau yra, iš karto tiesiogiai viską pasidaryti, jos tada išsiskaido dienos eigoje, kažką pasidaro ryte, kažką pasidaro vėliau dienos eigoje arba vakare. 3 ir 4, ok. Taip, be abejo, jeigu yra tik galimybė atsikelti ryte ir pasidaryti visą programą iš ryto, tai čia yra tobulas variantas. Einame pasmakrėje ir nuleidžiame viską prie kampo. Va šitam kampe yra jūsų limfinės sistemos pabaiga. Čia visa limfa yra supilama atgal į kraujotaką. 2, 3. Turi, pasigaunam jaunystės kampą ir viską, 2, 3. Turi. Ką rekomenduočiau sprandui laisvinti visą fascinę grandį. Arba atsistokite prie sienos irgi, žingsnis nuo sienos, remiate 7 slanksteliu ir pakaušiu. Ir stumėte save sienos link, kad prasitemptų sprando visas, nes jūsų nuo 1 iki 7 slankstelių, ten eina visas sprando raištis, net iki, čiut toliau jis eina, net iki 7 jis kartais nueina ir iki krūtinės slankstelių. Tai jį reikia pratempti, o jis padeda prasitempti visiems raumenims. Atlikti savimasažus, daryti fascijų tempimo pratimus. Aš akademijoje visą tai rodo. Akademijoje kiekvieną dieną yra kaip pagrindinė programa. Kasdien statom, užsukam, pratempiam. 1, užsukam, pratempiam. 1, užsukam, pratempiam. O, atvirinėjom. 2. Kiekvieną dieną vis yra naujos mankštos. Ir jeigu, pavyzdžiui, kad ir kartuosi, pavyzdžiui, darbas su kakta yra 2 kartus per mėnesį, pavyzdžiui, ne? Jeigu yra 2 kartus per mėnesį darbas su kakta, tai čia tos mankštos, jos bus tarpusavį irgi skirtingos. Statom ir toks keliame į viršų, įsisukom ir prajudinam, nutempiam. Prasisukom, prajudinam, nutempiam. Įsisukom, prajudinam, nutempiam. Įsisukom, prajudinam, nutempiam. Įsisukom, prajudinam, nutempiam. Na ką? Kakta aukšta, skruostai aukštai, visur tonusas. Šiandienos mūsų darbas su mūsų veidais ir kūnais yra skelbiamas užbaigtas. Labai gerai parašė, ateikite į GG. Taip, ateikite į GG. Aš visko jūs išmokinsiu, pasidalinsiu ir atlaisvinsim jūsų sprandą. Suprantate?
Veido, būtent, tai aš ir drenuoju link raktikolių, jūs galite nuleisti, ne? Tai yra darbas su, tai ne visą laiką yra darbas su drenavimu. Mes kartais išguldome audinius tiesiog. Ne? Tai aš čia ir viską ir drenavau link raktikolių, ašgi paaiškinau, šitoje zonoje mes ne čia drenuojame, mes atkeliaujame štai į šią zoną, visada. Jeigu mes drenuojam, bet kartais mums reikia tiesiog išguldyti audinį ir tada nėra būtinybės. Bet visada galiausiai judesiai visi pasibaigia ties raktikuliais. Tai va, tai jeigu aš jums atiduodu nemokamai šią medžiagą, jūs galite įsivaizduoti, kiek visko yra už akademijos durų. Tai ačiū Jums labai, kad Jūsų buvo tiek daug. Aš labai esu laiminga. Tikrai man yra labai, labai malonu, kad 140 Jūsų dasėdėjo iki galo. Čia buvo neįtikėtinas rodiklis. Ačiū Jums už Jūsų dalyvavimą, už Jūsų laiką, nes nėra nieko tokio irgi brangaus mūsų gyvenime kaip laikas. Tai ačiū Jums už tai, kad Jūs skiriate šį laiką man. Lauksiu visų akademijoje, lauksiu visų prisijungiant prie harmonijos. Žinau, kad mes turėsime nuostabų laiką. Ačiū labai merginos, kad Jūs galėtumėte dar kartelį pasižiūrėti, palyginti. Galbūt Jūs turite klausimų, tai Jūs galite užduoti klausimus. Aš esmė, pas mane dar nėra 8 valandų Ispanijoje, aš galiu atsakinėti klausimus. Jeigu kartais yra klausimų, tikrai galite juos užduoti. Jeigu nespėsite užduoti dabar, galite parašyti man asmeniškai žinutę. Ir va, įkelti yra visi tarifai, Jūs galite pasirinkti jums optimaliausią ir prie apmokėjimo skilties, ten, kur yra apmokėjimas, ten jau rasite galimybę prisijungti prie mūsų per Artėja leasingą, jeigu išsimokėtinė, arba per špak programėlę. Man taip norisi sakyti, špak programėlė. Taip, tai va, ačiū Jums merginos, gražaus Jums vakaro, lauksiu visų prisijungiant, visų akademikių, laukiu rytoj ryte, kaip priklauso. Dirbsime toliau, bučkiai visoms ir ate. Palauk, ką parekomenduotumėt pradedančiosioms, kokią programą rinktis? Akademiją. Pradedančiosioms aš rekomenduoju teikti akademiją. Kas gali būti dar labiau pradmenų, negu kad ateiti ir pradėti dirbti ir dirbti visą laiką. Jūs galite pradėti nuo ryto magijos, bet tai yra toks mikrokursas, vertės prasme, nėra nei viena, aš nėra buvę turbūt pas mus dar irgi tokio pasiūlymo, apart praeitais metais mes darėm VIP Diamond pasiūlymus, kad būtų pasiūlymas toks kaip čia dabar. Tai merginos sugalvosite, rinkitės gražaus gyvenimo akademijos narystę iki metų pabaigos. Tai yra pats geriausias pasiūlymas. Jūs galite nueiti į marinašpak.lt ir pasižiūrėkite, ten yra kursas, ten yra ir limfos kursas, ir diafragminio kvėpavimo kursas, ir darbas su randais, ir darbas su zona aplink akis, bet tai yra darbas savarankiškai. Aš žinokit, tikrai mums visada reikalinga bendruomenė. Tam, kad mes nenuslystume, nes prasideda darbai, vaikai, vyras, ten visa kita. Ir atrodo, kad, paskui, greit pradėsiu, kada nors pradėsiu, kol baigėsi galiojimo terminas prieigos. Tai va. Taip, norėčiau, gal galite siūsti išsimokėjimo sąlygas. Jūs parašykite tada arba laišką į mokymai @marinašpak.lt. Parašysiu. Oi. Merginos, gal jūs parašykite. Mokymai @špak.lt. Nereikia. Nereikia nieko rašyti, tiesiog mokėjimas skirti. Viskas bus, visa informacija bus pateikta. Jūs nueinate, pasižiūrėsite, keliems mėnesiams jūs norite pasimti išsimokėjimą ir jums viską paskaičiuos ir viskas ten bus aiškiai parašyta. Kaip leasingo programa, aš dar pati net nejau iš tikrųjų iki galo nagrinėti, todėl iki galo, nežinau, nereikia nieko rašyti. Gerai, ačiū Jums merginos už Jūsų laiką, už vakarą, bučkiai. Ir taip, mes šeštadienį, kam yra įdomu, mes turime eterį, kaip primenu, 11, ne? Kelintą mes turime, priminkit man, 11 ryto man taip atrodo, ne? Mes turime eterį, kuriame aš parodysiu, kaip vyksta psichologiniai mūsų nagrinėjimai. Tai ateikite, aš manau, kad jūs rasite ten irgi savo kažką įdomaus. Ar harmonija prasidės? Ne, harmonija prasidės balandžio 1 dieną ir eis visą balandžio mėnesį. Harmonija yra laikas, ne? Bus balandį harmonija ir bus spalį harmonija, ne? Tai yra 2 harmonijos.
Šeštadienį taip, prisijunkite šeštadienį, kas norite dalyvauti, įsijungia, labai ačiū, kad priminėt. Šeštadienio praktikos nebus, kadangi ten būna tokie gilesni nagrinėjimai ir tai dažnai būna susiję ir su ašaromis, ir su atsiverimu žmogaus, ir ten nebus įrašo, mes niekur neviešinsim, niekur nesiuntinėsime. What happens in Vegas, stays in Vegas. Ane? Tai yra mūsų taisyklė, mes tikrai tokiais dalykais nesišvaistome. Registracija bus dėl šeštadienio. Ne, visos, kas esate užsiregistravusios, jūs automatiškai gausite prisijungimą. Registruotis atskirai niekur nereikia, jūs gausite nuorodą prisijungimui, tiesiog noriu jums priminti, kad įrašo nebus, kad nepražiopsotumėt ir paskui neieškotumėt įrašo. Tai būna stiprus eteriai, ypatingi, todėl ateikite, aš lauksiu jūs viso. Bučkiai, jums ir ate.